patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Spėkit myslę, plikas ir nesrėpdamas geria Fanta. Labas, Arūnai. Labas, mes abu esam su Algiu šios myslės atsakymai. Taip, sveiki visi, ačiū už žymimus. Šį kartą neinicijavau klausimų jūsų, nes pats turiu labai jų pakankamai nemažai. Tai, nu tai, ar išsikosiai? Mes su tavim, aš neseniai tik išsikosiau, o tu jau visai sveikas. Tikiuosi, nors mes visi nesam gyvenime vis laikas sveiki, nes sergam amžina liga, tai yra senėjimas. Ja, užsikrečiam tik po gimimo ir visą laiką nešiojam tą bakteriją. O tu nebandai kaip Bilis Pilgrimas gyventi laikius tai, ir matyti visą savo gyvenimą nuo pradžios iki pabaigos ir tokiu, kaip Tralfamadorai darė. Ir tu tokiu būdu nemirtingas, tu visą savo gyvenimą, tam tikrą prasme mes tokie ir esam, mūsų atsiminimai yra tai, tik mes nežinom, kas bus priekyje. Nemanau, kad ten kažkas bus, bet na, viltis visų mūsų motina, tai šitą vietą, tikėkimės, kad viskas bus geriau. Mes čia referinam į tą Arūnas pasigavęs, tu koronabai pasigavęs. Taip. Aš įringa irgi, ne, jūs nidui. Aš kažką tokio koronos nediagnozavau, bet, žodžiu, bet aš dėjau baigėsi, tai klausimas mano tau. Ar būsi tapino diskį? Nes aš tai būsiu. Kas iš jūsų bus, pakelkite, ar būsi ir būsi? Būsiu. Nes prieš tai vyks Andriaus vestuvių metinės. O, taip. Ir kadangi mes ten dalyvavom, tai vieneri metu, kai prabėgo, reiks vykti pasveikinti, jau gavom kvietimus. Ir iš karto po to diskoteka. O klausyk, o į kaminą šaudysit, kaip per tavo vestų? Pasiūrėt dešimtmetis buvo tada. Taip, tai vat, kai Andrius pragyvens su Gabija dar 9 metus, tai 10 progą galėsim pašaudyti kaminus. Okay. O tai klausyk, ten reikia ateiti apsiblizgutavus, tai ką tu dėsies? Tau nuo blizgučių yra alergija. Tavo kinai yra vienintelis blizgutis. Aš nesidėsiu nieko, nes manęs klausė Inga. Nes ten ir vaikai mūsų važiuoja, jau jaunėlis su antra pusė, tai jie ten kažkokius blizgučius ten kombinuojasi. Inga irgi ten kažkokiu turi dar nuo koncertinio. Taip. Man tai, kadangi mano visas gyvenimas yra blizgutis, tai aš pats ir būsiu tas didžiausio dovana Andriaus diskotekoje. Aš niekada neatleisiu Ingai, kad jinai niekada taip ir nepasiūlė man būti go-go šokėja. Jos pasirodymas. Jinai man nesiūlė, bet tarkim, kai aš Marijonu pralaimėjau lažybas, aš pats buvau go-go šokėjas, tai aš pralošiu per TV3 atidarymą. Arūnai, bet matai, tu go-go šokėjas yra katastrofa etinė ir estetinė. O aš pagerinu bet kurį pasirodymą. Ne, tu esi tiek katastrofiškas visais klausimais, taip, aš tą žinau, kad tam renginį sudalyvavęs jau jo blogesio niekada nepadarysi. Tai yra vienintelis tavo pliusas. Taip, ir mane darželį dar praminę spaisu, kad aš paspaisinu visim gyvenimą. Taip, prie skoniukas. Žiūrėk, tu esi mano gidas į kaimus. Tu su Kučinsku dar pažįstamas? Pažįstamas, be abejo, kaip tu gali atsipažinti atgal. Koks yra vardas? Edmundas. Kodėl jie tokie dideli meistrai ir krūneriai, nu jis ne visai krūneris, kaip Edmundas Kučinskas, kodėl jie naudoja, kad ant scenos būtų kažkokia pramoginių šokių pora arba dvi? Kam? Iš kur tai atėjo, man pasakyk? Tu kaimų žinovas. Nu, tai jeigu, žinai, aš pas tave lankausi, tai mes jau apsikrečiam vienas kitą problemą. Nu, taip. Tai čia tiesiog yra toks paprastas sprendimas, nes jeigu žino, kad koncertą kažkaip kažkas filmuoja, tai pigiausia, ką, paimti pagal tinkantį dainos ritmą kažkokį tą šokį, kurį tą porą jau turi. Pigiausia yra paimti bybininką, jis pas primokėtų. Aha. Bet čia tik to tenskite. Jo, tai dainuoja Kučinskas scenos centre, o kraštuose stovi du su lietpalčiais ir ant priedainio ploščių lietuviškai parodo. Tai vat pats lengviausias dalykas tokį šokį paruošti. Jo net nereikia ruošti. Ar tai žiūriu į tave ir galvoju, tu pats savo tą galvos formą ir fasadų visų, tu toks esi mikrofono bumbulas. Toks SM58, populiariausias dinamis. Kodėl tu pats niekada nedainavai, aš turiu menį nu, geriau žingą, nes nu, aš žinau, kad tu kontributinai ten laus danguje nėra, tekstais ir panašiai. Štenka. Bet tu galėtum būti kažkokia pankroko grupė, tugi paimtum kvintą gitarą, taigi net tu paimtum. Aš imčiau smuiką, žinok, tokia gitarą. Smuikas tai darinamas beje kvintą, tau nereiktų netgi pirštais nepalies. Taip. Aš dainavęs esu, su dviračiu mes esam tiek atidainavę savo laiku, nors ko gero dainavimo to nelabai gali pavadinti, bet nu, daina buvo mūsų saviraiškos ir humoro forma. Taigi, toksai net negaliu pasakyti, kad tai buvo tais laikais stand-upas, nors
kitaip ir nepavadinsi. Tai... Aš vis atsimenu, kai Vytas pasakydavo, viedras. Viedras. Tai ten tas atsakymas, ta myslė, taip tas. Ako, aš sako, kva, kva, ai, viedras. Ir visi juokdavosi. Tai žiūrėjau visi. Ten iš tiesų buvo tas geras sudėliotas. Toksai, tas absurdo buvo baris geras. Absurdo skečias toksai, kad ten visas myslės žino. Tai aš manau, kad dainavęs aš daugiausiu dainų. Aš su Inga dainavęs, Saulį nusileido, su Žilva dainavęs, kai žmonos išvažiuoja. Aš tam ne tik tekstus rašydavau, mes nesam dainavę. Aš prisimėjau, Inga dainavo su Paškevičiumi, nenorėtų atidainuoti gal, ten kažkokie romansai buvo. Ne, dabar... Bet mes visi apsimesim, kad to nebuvo. Reikia sudeginti tos kompaktus. Ne, mes tikrai neapsimetam, kad to nebuvo, iš tiesų. Buvo leidžiamas tas 20 dienų Sankt Peterburge ir tas albumas buvo beje... Čia per Leningrado blokadą. Ne. Ten 900 dienų, tai iš tikrųjų, tai sumažia. Virš 900. Taip. 20 dienų Sankt Peterburge, tai buvo tas laiko tarpas, kai aš apmokėjau Gyčio kelionę į muzikinę studiją, nes albumas buvo įrašinėjimas pagrinde tenais, Piterėje, ir tai truko 20 dienų. Už tai taip pavadino. Ir tada atsiminu, kad mes netgi darėm pristatymą. Baltijos televizija filmavo, keistuoliai netgi specialų tokį šokį darė. Dalyvavo Algirdas Mykolas Brazauskas, vyko keistuolių teatre ir buvo nufilmuoti. Ir paskui net yra kažkur mačiau interneto platybėse, netgi tas koncertas dar yra. Tu pasakai Algirdas Mykolas Brazauskas, aš norėjau atsistoti, bet prisimėjau, kad mikrofonas prisiektas. Mane šią laidoj Edvinas Jusys pas save neredaguotą paklausė kažką apie Brazauską. Mes nagrinėjom Brazausko paminklo kontekste. Tai dabar rimtai paklausiu. Jis manęs paklausė ir aš pasakiau, paimkim gerus ir blogus darbus, kuriuos Brazauskas padarė. Blogai buvo tai, kad jis buvo kvislingas par excellence, jis buvo teroristinės organizacijos vadovas Lietuvos, vadinkim, Ječeikos, nu, gerai, divizijos. Jis tada jis tai čia labai trumpai pasakiau tokį didelį dalyką. Paimkim gerus dalykus, jis atsiprašė knesę, tai jis labai gražiai apkabino tą žydą, kuris atėjęs atsimenkė karą. Taip, taip. Ir jis netrūdė stoti NATO. Tada vėl blogi dalykai, aš nepaminėjau, bet man po to komentaruose priminė, kad, nu, aš sakau, šitie dalykai nebepaminėjimo, bet, nu, reikia vis dėlto paminėti, tai ten viešbutis, draugystė. Ir ką, aš dar pasakiau, kad visa jo esybė, net akcentas, visa tai prosovietinio, ir aš sakiau, kad paminklo statyti tokiam dalykui nereikia, nes tai nelogiška. Ką tu pakomentuotum šitam? Aš manau, kad ar reikia, ar nereikia, turėtų pasakyti žmonės, kurie istoriškai nutols nuo jo, sakysim, to buvimo prezidentu, nuo jo buvimo valdžioje, galų galiai nuo jo mirties, per gerokai didesnį. Tai yra minimum per kartos. Karta yra 25 metai, nes laikoma, kad kas 25 metus, tai yra nauja karta. Tai va tada minimum tam laikui praėjus galima mėginti. Ir kad tai šnekėtų ne jo bendramžiai, kurie jam buvo kažką gal skolingi, kurie buvo, kaip sakant, partijos bičiuliai, jie taip vadindavo save. Sovietiniais metais būdavo viens kitam draugai. Draugas Brazauskas, draugas ten Juršienas ir taip toliau. Dabar tik per anksti. Be jokios abejonės ir tegul gal istorija pati nuspręs, ar tai reikia padaryti ar ne. Aš tokį pat mąstymą ir matymą turėjau, kai buvo svarstomas Vytauto Landsbergio sutikimas valstybės vadovo, sakysim, ten tų net nelegaliai. Jis buvo de facto, ne? Jis buvo de facto. Ir čia ko gero sužaidė aplinkybės, kad konservatoriai tuo metu turėjo tiek galios parlamente, kad jam dar gyvam esant, tiesiog pamalonino jį štai tokiu papildomu titulu. Landsbergis nuo to nei geresnis, nei blogesnis nepasidarė. Ir aš to galiu pasakyti vieną labai įdomų dalyką. Mes to į filmą neįdėjom, bet kai kūrim filmą Prezidentas apie Valdą Adamkų, kur tas žmogus pats, ne jo amžininkai kalba apie jo nugyventą gyvenimą, jis pats kalba apie savo mamą, apie tuos kitus skaudžius dalykus. Jis kalbėjo ir apie savo klasiokus ir kiemų draugus. Ir Landsbergis, Vytautukas, kaip jį vadindavo, jis buvo šiek tiek už juos jaunesnis, porą metų, man atrodo. O jie buvo klasiokai su Gabrieliumi Landsbergiu. Žemkalniu, taip. Su Vytauto, profesoriaus Vytauto broliu. Ir ten pasakodavo vis, kaip ten tą Vytuką vis kartais paskriausdavo, sako, vaikiškai, bet sako, dabar taip lyg nesmagu. Tai va, jis pasakė labai genialią frazę tam filme apie Vytauto Landsbergio būtent jau įtaką ir jo įsiamžinimą istorijoj, kaip tuo, kuo jisai buvo,
ką jisai dėstė, kaip jisai buvo sąjūdė, kaip nepabėgo iš, iš Lietuvos, kai kilo visi įvykiai ir taip toliau, taip toliau. Tai jis pasakė genialią frazę. Vytautas Landsbergis savo rankomis savo pasistatė paminklą žmonių galvose ir savo rankomis pats jį sugriovė. Va šitam sakiny telpa visas Vytautas Landsbergis. Sugriovė kuo, ką jis turėjo? Sugriovė tais kitais dalykais, kurie, va, sakysim, dabar jau pasakius Lietuvoj pavardę Landsbergis, jinai praktiškai Lietuvą padalina į dvi dalis, kaip pjūvių, tokių skerspjūvių, kaip šitam auksiniam kompase. Tu nežiūri tokių pasakų. Tai auksinis kompasas su Nicole Kidman. Ir taip, puikus filmas, labai beje. Geras filmas, labai geras filmas, buvo flopas, beje, bet filmas labai geras. Labai geras. Kas buvo dargi šitas Bondas? Taip. Kreigas. Kreigas. Ja. Kiti, Eva Green dar buvo Ragana vaidant. Taip, ir šitoj vietoje apie tos paminklų statymus arba įstatymo, sakysim, pripažinimų kažkokių titulų ir viso kito. Man atrodo, jie yra per anksti ir, ir, ir tikrai neverta. Bet dar kaip pasako, visiškai nesąmonė, kad statys ten senojoje buvusioje prezidentūroje Kaune, kuris Brazauskas neturi nieko bendro. Ir aš visiems paminklų statytojams tiesiog norėčiau pasakyti, kad Algirdas Brazauskas jau pasistatė savo paminklą. Antakalnio kapinės. Ne. Tai yra valdovų rūmai. Okay. Jis pats, mūsų tada jau buvo kadencija. Tarp kitko, toje laidoje aš paminėjau valdovų rūmus, beje, irgi kaip teigiamą dalyką. Taip. Ir jis pamino, kad asmeniškai atvažiuodavo pas mane, netgi namuose mes buvom susitikę, jis labai tuo rūpinosi, nes mūsų buvo, mes kuravom kultūros ministeriją, buvo mūsų okay. arti, mm-hmm. ir reikėjo tų visų kultūros programų, kad nenutrūktų finansavimas. Mm-hmm. Tai jis pats tuo rūpinosi toks vaizdas, kad pats būtų padėjęs plytas nešiot, kad tik nesustotų tie darbai. Mm-hmm. Ir atsiminu, kad mes labai labai įdomiai susitikom, kai buvo keliamas tas toksai varinis, kaip auksų blizgantis toks kupolas į patį viršų ir jį pritaisė, uždėjo. Tai buvo tokia simbolinė tokia, sakysim... Turkiškai kavą įvirsti toksai, jo? Ne, ten labai daug kavos. Tai aš pamenu, kad aš priejau prie to, sakysim, to viso kupolo, didelis jis, nu, milžiniškas, nes kai pakelė viršų, tai atrodo, kad ten kažkoks toks. Ir aš taip buvau, na, jokio žmogaus ranka, jokio minimum 50 metų nelies. Prisiminiau, sakai. Bet yra. Taip, tai aš šitą vietą manau, kad istorija per mažai dar. Per mažai dar nutolo nuo tų visų taškų, kad būtų galima vertinti ir statyti paminklais. Tai žinai, kaip galėjai padaryti? Kažkada seniai, kai žmonės neišmanė dar audiofizikos, pakankamai buvo manoma, kad jeigu tu suriksi į dėžutę ir labai greit uždarysi, tai tas garsas tenai toliau liks. Kas teoriškai būtų tiesa? Nu, tai turėtų būti, bet to neįmanom atlikti gyvenime. Tai tu galėjai į tą kupolą, ką nors, nu, pirstelti, pavyzdžiui, uždaryti staigiai. Tai aš pavarškinau ir manau, kad tas garsas ten vis tiek jis niekur nedingsta, jis vis dar aidi. Tikrai taip. Beje, apie paminklus yra visai kita sritis, kuri taip nepriešina tuo pačiu lietuvaičiu, tai tas pats Vytauto Kernagio paminklas Beno, kuris atsisėdo Marių pakrantėj, pakeitė vietą, bet dabar jis ten, kaip sakyti, atsidūrė ten, kur visą laiką ir bus. Mhm. Ir šitas nepriešina. Politikai su savo tais dalykais, politinės vertinimas ir taip toliau, jie labiau supriešina visuomenę tą paminklą dėt ar nedėt, reikia ar nereikia. Aš žinau, kad daug buvo diskutuota ir ne tik tokių protingų kaip tu ir aš, bet yra ir psichiatrų turbūt. Kodėl yra tokia neapykanta Landsbergio? Aš suprantu, kad kai kurio žmonės erzina jo sarkazmas, tas pakikenimas garsusis, bet... Apskritai paėmus, ta neapykanta, man atrodo, didžiai dalim yra iracionali ir dar pakurstoma. Be jokios abejonės. Už tai, kad kiekvienai partijai, kuri yra nekonservatoriai, labai gerai turėti tokius priešus. Ir nereikia ieškoti kitų. Tai jie priešai yra socdemams, jie yra kurvini priešai, ypač dabartiniam tam Žemaitaičio politiniam dariniu Nemuno Aušra. Nes jis važinėja po sakysim, tuos, na... kolūkius, aš taip vadinu, susitikimus su žmonėm, iš tiesų labai daug daro, labai daug dirba. Po 5 susitikimus, aš kai važinėdavau su Tautos prisikėlimo partija, tai 5 susitikimai per dieną. Tave atveža, padeda, jau per 5 jau nelabai orientuojasi, kur esi, nes ten paskui viešbutis, nakvoji ir vėl tą kraštą. Tai va tą patį Žemaitaitis ir daro. Ir įrašą man atsiuntė vienas kolega, parodė, kur jisai
buvo, reiškia, susitikime su, su Žemaitaičiu ir rašė per telefoną. Ten eina atviru tekstu. Aš tuos bet konservatorius su Landsbergiais prieš akį, supinsiu, pamatysit jūs, bet kaip aš juos supinsiu. Va čia beveik citata tokia. Štai galiu dėti į teizerį, net nepipindamas. Aš žinau, jeigu tu nusileisi iki Žemaitaičio lygio, tai tu gali, žinai, kviesti tokius svečius, kaip aš. Aš paliksiu lipsinką, bet pipą uždės, aš šitam kanale nesikeigiu. Bet, bet gerai, čia, čia buvo citata. Tai... Čia jau tada susireverberuoja man su tuo, kad aš visą laiką teigiu, pastaruoju metu labai tą akcentuoju, kad šiais išbujojimo internetinio ir burbulų laikais jurisdikcijos, o ir visuomenės nesuvokia, kad reikia užkardyti kelią melui, arba kitaip sakant, teisinę kalbą šnekant šmeištui. Taip. Tai, ką jis prišneka tuose kolhozose, aš garantuoju, kad kiekvienam seanse yra šmeišto atveju. Be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Nes... Dėl jo antisemitizmo. Ypač turint omenį jį, kuris yra prakišęs ne vieną ir ne dvi bylas dėl dalykinės reputacijos menkinimo. Nu, civilinės tiesa, baudžiako, kiek aš žinau, dar neturiu, aš turiu jo, aš nežinau. Ne, baudžiako nėra. Jisai tiesiog buvo pašalintas iš Seimo aukščiausio teismo, sakys, aukščiausios instancijos, tai konstitucinio teismo taip. Sprendimu. Taip. Jis buvo priverstas pasišalinti pats taip. Tam, kad rudenį dabar sugrįžtų. Taip. Ir jis visiškai teisus. Kai sakė, kaip čia gerai, kad konservatoriai čia man tą apkaltą ištaisė, dar kažką minimum 10% dar pasikelsiu reitingus. Taip ir nutiko. Taip ir nutiko. Ir jis, turėdamas savo tikslą, būtų kvailas, jeigu tuo nesinaudotų. Ar čia moralu, ar tai blogai, ar gerai. Tai tokiu atveju, jeigu mes keliam klausimą apie Žemaitaitį, mes apskritai turėtume kelti klausimą visiems politikams, kas yra moralu, kas nemoralu. Lygiai taip pat, kaip dabar buvęs frakcijos seniūnas Andrius Vyšniauskas, įkliuvęs su tais čekiukų skandalais, skaidrinam, jisai įsistatęs kiaulės akis ir apsimeta, kad nieko nežinau, nieko negirdėjau. Labai liūdna. O tai dėl ko tai kreipiasi į šitą prokuratūrą generalinį? Aš nežinau, aš neskaičiau. O tai gal kažką numato? Ne, aš negaliu kalbėti. Tai, supranti, įjungęs tokį durniaus bėgį ir įsivaizduoju, kad mes visi esam durneliai. Ir čia kalba kas? Didžiausios politinės jėgos dabartinė valdyčiojo koalicijoje frakcijos seniūnas. Tai jis ne paskutinis žmogus valstybei. Ir vis tiek jis įsivaizduoja, kad visi kiti durniai. Čia labai keista yra. Man labai keista. Šiais skaitmeninių pėdsakų bujojimo laikais, kaip galima net mintį turėti kažką pafušeruot. Tave išriš, bet kokią. Taip, bet šitoj vietoj konservatorių negalima vien jų kaltinti. Nes lygiai taip pat, žiūrėk, šita na, didžiausia politinio lauko pliurpė mūsų Blinkevičiūtė, tai... Jinai pasakė, kad jeigu tokiem žmonėm bus pareikšti įtarimai arba dar kažkas, jų nebus sąraše. Bet Sinkevičių Mindaugą, kurį nuteisė, neįsigaliojo tik todėl, kad sustabdė galiojimą, kas apeliacinis ieškinys, viskas. Vis tik, nors buvo pasakę, kad mes netrauksim į sąrašus, įtraukė. Tai čia klausimas apie mūsų apskritai, nežiūrint partinės priklausomybės, politinę kultūrą ir įsivaizdavimą, kiek aš atsakau už savo žodžius. Ir šitam kontekste, kad ir kaip blogai mums atrodytų, kad kalba tas pats Žemaitaitis, lyginant su blogiausiais tų pačių socdemų, tų tradicinių partijų, kaip save mėgsta vadint, socdemų, konservatorių, va tokiais poilgiais, jis nedaro nieko antgamtiško. Tik jis daro aštriau. Ir viskas. Supratau. Ir man dėl to gaila, kad pati visa sistema neturi tos tokios moralinės kartelės, kurią visą laiką, na, kaip, sakysim, vėliava, kaip kovai su korupcija, dar su kažko, visą laiką aukščiausiai keldavo skaidrumo reikalavimus tie patys konservatoriai. Ir kai jų Andrius Vyšniauskas įkliuvo, jis dabar yra jų sąraše 12 numerių, ir net nekelia klausimą, ar čia jį kažkaip stabdys, ar čia kels. Visuomenės akise konservatoriai yra žymiai daugiau sau prišaudė į kojas, taip. Negu Vyšniauskas tuo, kad visuomenė mato juose tuos, nuo kurių labai daug priklausė, kad Lietuvą užplūdo Barbara iš teroristinės valstybės numeris 1 ir iš teroristinės valstybės numeris 2, Rusijos ir Baltarusijos. Taip, ir man labai keistas vienas dalykas, kad ir kaip visuomenė buvo aukštai kotiruojamas Arvydas Anušauskas prie visos pagarbos jam, na, jis tikrai nebuvo tas, kuris galėjo būti tokioje situacijoje krašto apsaugos ministro. Ir dabar tai pasako žmogus, kuris nors ir trumpam, bet juo tapo. Aš kalbu apie Lauryną Kasčiūną. Ir jis sako teisingai, nes jis kaip ministras gauna visą situaciją, kurią jis rado
atėjęs į tą vietą, iš kurios buvo išprašytas. Laurynas kažką panašau sakė, bet tai aš jį turėsiu šiandien pat filmuosiu jį. Taip, taip. Jis kažką tokio sakė. Jo. Tai čia yra akivaizdžiai tas, va, tas dalykas, kad jie turėjo visas galės, visus svertus, visą informaciją ir gal informacija ir naudojosi, bet gale, kurią turėjo turėti kaip įstatymų prieimėjai, ai, jie kažkaip taip. Taip, čia kalbėt kontekste šito influkso taip, barbaro. Taip. Mes seniai turėjom sutvirtinti tas pačias, sakysim, apsaugos sienos priemonės, taip toliau, kai prasidėjo tas 14 metų krymas. Mes nesusišnekam. Mes, aš kalbu ne apie hybridinę ataką, aš kalbu... Aš žinau. Aš kalbu, kad... Sujungi tą patį. Taip. Okay. Kad kai pastavęs praktiškai už sienų vyksta karas ir tu nesigini nuo tų galimų vat, plūstančios invazijos tarakonų, taip. Tai tu pats kaltas. Taip. Ir paskui staiga tu atsibundi, ai, iš kur čia pas mus būte šitiek tarakonų? Mhm. Iš kur čia tu privažiavusi, kur nesusitvarkom, kurie plėšo vėliavas valstybinės nuo sienų per šventės dar kažką? Nes jiems tai yra vienintelis dalykas, ko jie nori, tai gerbuvę, kuri garantuoja gyvenimas Europos Sąjungos valstybėje vardu Lietuva. Ir ne tik vėliavas, jie čia atvažiavo, kas, atsiprašau, taip. Kas yra pavojingiau, besideda intelektualai, ir jie dažnai yra intelektualai, ir human writeriais, jie jau čia aiškina, kad jie peticiją inicijuoja pasirašyti prieš Kasčiūną. Šitie, kurie neturi čia pilietybės, jos siekia, puva čia jau 10 metrų puikiai kalba lietuviškai. Aš tokiu pavyzdžiuosiu pateikti. Bet čia yra, kadangi imkim juos kaip bendrą erdvę, gal jie labai įsižeidžia, bet aš labai dažnai, kaip ir tu matyt, galvojam, kad Baltarusija ir Rusija viena yra erdvė praktiškai. Taip. Taip ir yra. Taip, visiškai taip. Jiems galvose pilna didžiai rusiško šovinizmo. Ir Baltarusijos atveju dar yra antilietuviško labai stipraus antilento. Taip. Nes Lietuva pavogė iš jų istoriją. Taip. Ir jie tuo tiki. Taip. Ir kuo toliau, to jų daugiau tiki, nes tai yra jų vidurinio lavinimo. Jų yra edukaciniai sistemoje tai. Taip. Ko nežino šitie, kurie iš aukšto tiek daug šnekėtų apie tai. Gerai. Eikim toliau. Grįžtant prie blizgučių, nidos ir panašiai, kiek alaus padarysi? Gerai, jokauju. Aš alaus negeriu. Bet visiškai. Rimtai visai? Ne? Visiškai nuo 27 metų, kai pasigavau šitą karalių lygą podagrą, tai alus, jeigu nori pasačkavoti, tai išgerk iš vakaro 2 bokalus alaus ir kokią vieną rūkytą arba ypač sūdytą žuvelę prie alaus. Ryte jau nebesikelia, jau tada iš kart gali skambinti daktarai, jau atvažiuokit. Ir aš tada nesupratau, kai pirmą kartą tas buvo priepuris, galvojau, kad man koja lūžo, kai mes futbolą žaidėm. Mhm. Ir mane net į greitą jau vežė su vežimėliu, kad tas daktaras atėjo, sako. Sveikinam įstojus į klubą. Kalbi, ir aš galvojau, jeigu tu esi kad nors darėsi žarnyno varimą, ar nebuvo taip, kad daktaras supainiojo tavo? Nes... Na gerai, bet ne, grįžtant prie... Aš manau, kad tu esi, štai kad labai gerai. Jau, aš nukentėjęs. Ir kas nutiko, gal sumaišė. Bet iš to buvo, tame buvo ir pliuso, nes aš pajutau, kad tas vamzis yra naudotas, žinai, nu, receptoriai, sakau, pakeiskit. Okei. Grįžtant prie Nidos, kitas blizgučių šou, olimpiados atidarymas. Ką tu apie visą tai galvoji? Mes paliesim, aišku, ir bokso dalykus, vyras, allegedly vyras prieš moterį, ir pats atidarymas. Ar jis tave įžeidė, kaip praktikuojant arba ne praktikuojant, bet krikštytą išgamą? Ne, mane pralinksmino, okay. Nes tai buvo... iki tam tikro momento tai buvo taip žiūri ir taip negali... Negi tai blogai. Paskui matai, kad nu jo, tada lieka tik tai juoktis. Aš kad pasakyti, aš nemačiau, nežiūrėjau, ne po to net kartu. Nu, aš atsisakau paskui pradžiūrėti. Taip nepasiruošt, taip tiesiog, na, vat mus pasodintų dabar, sakytų, greitai baigėt šitą podcastą ir aš net ir staigiai į studiją reikia komentuoti olimpiados atidarymą. Ne, aš ne apie tai kalbu. Aš ne apie TV3 kliurkas. Aš kalbu apie patį atidarymą ir Dionizo... su gražiu mikrofonu Sennheiser 441, kurį naudoja Stevie Nicks, David Bowie ir Leonidas Brežnevas ir Honikeris. Aš turiu minėti darimo šventę Paryžių, kuris sukėlė čia tiek daug ratilų. Apie TV3 kliurkas aš net nekalbu, čia labai daug pasipiknisų buvo, bet aš nenorint jų varyti, aš problema ta, kad visa Lietuva įsivaizduoja tą atidarimą iš to, ką matė per telikus. Nes absoliučiai didžioja dauguma. Tai galiu pasakyti, kad aš ten permečiau kai kuriuos momentus, tai to atidarimo Lietuva kaip ir nematė, nes jeigu neklystų, nebuvo ir Bacho tok prezidento kalbos, nes tuo metu ėjo reklama, net Makrono kalbos nebuvo.
per tiesiogiai. Kai kartojo, ten reklamos jau nebedėjo, man atrodo. Bet ir taip, aš nelabai pagaunu tų visų dalykų. Tai kodėl taip vyko? Aš kalbu apie tą kontroversiją dėl tikinčiųjų žaidimo, dėl Dionizo ir Olimpo inscenizacijos. Ar tu apskritai supranti, apie ką aš kalbu? Aš suprantu. Didžiausias skandalas, kuris vyksta iki šiol. Tai kaip tu įvertini? Man tai yra tokia nesąmonė, kad aš apskritai... man tai nėra dalykas, apie kurį reikėtų aušinti burną, nes tai yra normalu. Tai, kad paminėjo senovės tų, sakysim, greikų... Jo, bet buvo įžvelgta paskutinioje vakarienė ir kas yra blogiausia tai pozicijai, kuri tą atsakinga, vadinkim, už tą bakchanališką spektaklį. Saturnalija, bakchanalija, taip. Ir jie, tu žinai, jeigu Karbauskis sako gaubicis, jis greičiausiai bakchanalija sakytų vakchanalija. Bakchanalija, nes rusiškai. Rusams, šiaip jau. Tai ką aš noriu pasakyti, kad jie to į pusę pradėjo atsiprašinėti. Kas įrodo, kad jie ko gero iš tikrųjų turėjo menį, kažkuria apimtim dar ir aliuzija į paskutinę vakarienę, nepaisant to, kad jie ten inscenizavo Dionizą su ten ir kitus nenaudėlius. Aš nematau problemų, kodėl, sakysim, tie žmonės, kurie tai darė, negalėjo to daryti. Ir aš matau didelę problemą, kad tie žmonės, kurie kažką pamatė, verčia kitus, žiūrėkit, jiegi šitą darė. Mm. Tai palaukit. Jeigu jau jums galvoj tik tai šitas dalykas, kad matot tik tai tai, kas bloga ir tik tai tai, tai gal nereikia kvestionuoti anos pusės galimybės ir noro tai daryti. Gal reikia šiek tiek persišvęs renginų savo, sąmonės renginų savo smegenės ir paklausyti, o čia tikrai mes kažką radome esminio užpult, kažką padaryt, kažkur čia kažką paviešinti ir pasakyti, kad jie kalti. Man taip niekingai jokinga iš tų visų dalykų. Bet tu galėtum suprasti truputį atsistoti tos kitos pusės, kuriai tai nepatiko batus, vadinkim įsižeidusių katalikų, kalbant normaliai, nešražuojant jų, tiesiog pabandyti būti objektyvių ir leisiu savo žvaigti. Ir gal yra racionalus pasipiktimas dėl tiesiog vulgarumo, kurio ten, jeigu aš teisingai suprantu, netrūko. Gašlaus vulgarumo, tą, ką mes kartais matom praidų paradose, kur tiesiog yra indecent exposure ir rodomos siskos, ko neturėtų būti pagal įstatymą. Tai reikėtų dabar ir Euroviziją, aišku, uždrausti seniai, žinai, kai, o nugalėtoje sušaldyti. Aš pasakysiu vieną dalyką. Aš šį kartą žiūrėjau Euroviziją, mes su jūs. No. Ir ten buvo ispanų pasirodymas, ir ten buvo Ispanė, kažkokia jau jai laikas būtų eiti pas šarvotoje, bet tek to. Ir jie asistavo du vyriškiai, mūsų sistema amžiaus tik dar baisesni, ir jie buvo vulgarus. Jie ten rodė, nu, nerodė genitalių. Bet buvo rodė ten, tas buvo tiesiog vulgaru. Jų teisė ir jų šaudė dėl to nereikia. Bet tai buvo vulgaru, neskoninga. Lygiai taip pat, kaip neskoningai šliuką kažkaip apsirengė Tomas Vytautas Raskevičius su visa pagarba jo žmogaus teisų darbavimas. Gerai, tau patiko, sakysim, suomi numeris Eurovizijai? Klaikus. Man patiko. Kažkas raizdžia suomis kakiaulė trusikus. Nusimano ir dar blogai nufilmuota, atseit čia bairis, atseit ten atseit uždengė. Visur uždengė, man tas, sakysim, ėjimas, scenarijus. Ir su repetavimas, kai aš pamačiau, galvoju, kas čia dabar bus, ir kaip, į ką pradėjo rutuliotis, aš pradėjau juoktis. Nes, o grįžtant prie tų visų katalikų... Ačiū, visai būdavo juokinga, kai tu žinai, kad ten yra birka, bet jūs esmato, atsiprašau. Tai ašgi fotkinausi su viršta. Jo. Tai va ten irgi, bet žinai, kad už vištos yra birka, nes stovio tai be kelnių, be triuciko, be nieko. Ir man, jo, tai aš negaliu jo smerkti, bet grįžkim prie tų visų įžeidusių. Pakalbėkim rimtai, gerbkim tą pusę, kurį jis supyko, vieni supyko dėl to, kad jiems šventai yra paskutinė vakarienė, kiti, jų tarpe tam tikrą apimtimę su ir aš, nepatiko, aš nekalbu apie olimpiadą šiuo atveju, apie apskritą tendenciją, vulgarumas. Tai tada nes imkim... aš kartu, aš nemačiau olimpiados įdaramą, išskyrus nuotraukas. Tai imkim tada visą. Stop kadrus, taip. Gal kai katalikai išsiaiškins su savo pedofilų skandalų, kunigų skandalų pedofilų variantas. Aš suprantu, bet tas neveda į socialinę taiką, tu dabar varai ant jų. Taip, palauk, bet jie vietoj to, kad išsimėštų savo tvartą, taip. Ima šūdo gniutulus ir mėto, kad ne tik patys būtų šūdini, bet ir kiti. Bet ką tu pasakytum katalikui, kuris nemėto šūdo gabalo ir jis tiesiog yra įžeistas, paprastas prichožaninas, kaip tas parišo lankytojas, kaip lietuviškai parišas. Aš manau, kad šitoje vietoje didžioji... Parapijėtis, va. Taip, parapijėtis. Kad tie žmonės, kurie nors ir nepriklauso nei vienai bažnytiniai konfesijai, nėra nei parapijiečiai, nei parapijonės, nei dar kažkas, jie matydami tuos skandalus ir pastoviai, metai iš metų, kartais mėnuo iš mėnesio. Taip. Tai jie turėtų skirti, tai palaukit, mėly broliai, sesės, katalikai. Aš sutinku su tai. Tai jūs gal išsispręskite problemas. Ne, šito mes nematom, šitas nevyksta, bet va šitam renginį jūs peržengėt visas ribas. Vau. Wow. Tai gal tada reikia
prašyti kreiptis tiesiai į Vatikaną ir su reikalavimu atsiprašyti bažnyčią, kad bažnyčia atsiprašytų už visus kryžiaus žygius, kuriuos laimino. Bet čia spekuliacija turbūt. Tai buvo nemodernių nacijų laikais, iki konvencijų laikų. Nesvarbu, bet tai vyko. Nes bažnyčia, kai buvo, taip ir liko. Taip. Viskas. Teisiškai yra tas pats juridinis asmuo. Taip. Atsiprašykit. Jūsgi rengdavo čia tas visus. Ar nėra taip, kad jie atsiprašė jau? Ne. Čia jau jiems būtų iš vis paskutinio. Gerai, Arūnai, įsivaizduokime hipotetinę situaciją. Tu teisus dėl to, kad tu sakai, ir aš didesnę dalim pritariu, bet įsivaizduok apsiverkusią mergaitę 18-metę, kurią tu gali paliesti ją ramindamas, kuri pamatė tą, kas jai priminė paskutinę vakarienę, ir jokiais būdais nesakydama, čia leftistų sąmoksas, čia durniai leftistai, nedarė to, kas dabar tai madinga toj stovykloj daryti. Ir tu šalia jos stovi ir ką tu jai sakai? Tu sakai jai, o jūs pažiūrėkite savo pusę, ar tu tiesiog jie žmogiškai apkabini ir pasakai, nu čia truputį perlenkta buvo ar... Aš tiesiog apkabinčiau žmogiškai, nereikia neįvertinti, pervertinti kažkas, perlenkta lasda, neperlenkta, perlaužta, neperlaužta. Bet yra pats principas, o kas tave taip įžeidė? Tiesiog paklausit. Aliuzija į Jėzų, nors ten nebuvo Jėzus. Tu galėtum pasakyti, mergaitė, čia nebuvo aliuzija į Jėzų, čia buvo Dionizas, tas nenaudėlis, senovės graikų dievas, su labai geru mikrofonu už beveik 900 eurų. Taip, bet šitoje vietoje tos scenos, kurias viduramžiais atkartojo dailininkai, menininkai, jos nemaža dalim buvo perkeltos ne tik dailėje, bet ir literatūroje, iš graikų antikinės literatūros, kūrybos ir taip toliau. Ten tokių dalykų yra daug buvę. Ir sakyt, kad čia buvo tik būtent tas, reiškia vieną dalyką, nežinoti, iš kur tai kilo. Kaip ir tos visos, sakysim, na, to pirmojo, imkim jau plačiau, pirmojo tvano visos legendos ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tai čia yra bendražmogiškas žmonijos turtas ir nereikia jo savintis tiems, kurie sako, mes katalikai, mes krikščionės, mus čia užgavo. Palaukit. Tai gal nereikia savęs taip sureikšminti? Aš sutinku su tuo. Tai reikia turėti humoro jausmą ir savikritikos, ir autoironijos. Taip. Ir pasišaipyti taip. Iš to, kad Jėzus buvo su plavkiam, tai aš nematau irgi nieko blogo. Nes jis buvo su plavkiam, tuo metu plavkiam, kurios neturėjo gumytės. Taip. Žiūrėk, dabar galėtų daugybę ar šių katalikų įsižeis, bet, nu, fuck juos, nes čia yra, nu... Čia yra ribus, kuriuo aš neperžiūrėjau mano vertimą. Ne, tai buvo juostų strėnų raištis, taip vadinamas tiksliai, taip, tas dalykas. Tai ir ką, na, tai buvo. Pamatydamas kokią nors istorinę dramą, kur rodo tos homoerotinius Romos legionierius, kur su sijonais, ar tu medinukas pradeda pasitvinksėti? Ne. Ne? Kaip tik vakar žiūrėjau gladiatorių rodė, tai žinai, kadangi... Su to New Zealanderiu, man atrodo. Jo, su... Kur, Russell Crowe. Russell Crowe, ja. Ja, puikus filmas, tai tiesiog dar ilgai naktį dar dirbo, tai tas ir ėjo ten, tos, mintinai, žinai. Naktį matės. Labai ilgai dirbo, kur Only Fans? Ar ne, tai man tai reikėjo. Aš atsiprašau, aš pilnas šitų inuendų šiandien. Atsiprašau. Kai kurių klausimų man reikėjo pabaigti. Aš ką tik iš ten, tai. Ok. Taip, tas toks susireikšminimas mus čia užgavo, mus įžeidė. Aš labai taip skeptiškai žiūriu. Aš suprantu tą ir nemaža dalim tau atjaučiu. Aš tiesiog noriu... Žiūrėk, mes turim labai sunkią situaciją pasaulyje ir Lietuvoje irgi. Visuomenės visų normalių civilizuotų kraštų yra ant pilietinio karo karšto ribos ir seniai yra šaltajam pilietiniam kare. Ir kitas iki galima... Nu, gazą, žinai, ir tai sakau, aš nenaudėlis, bet, nu, žinai, man ne 20 metų. Tai žmonės pamato tame, kas jos įžeidė, ir kiti žmonės, sako, jūs patys durniai. Kai galima kažką tokio, žinai, čia aš tokį retorinį savo. Mhm. Vienas dalykas, kad neracionaliai gimė kaltinimai, nemažai daliai nesukelia jokių jausmų, tiesiog praleidžia prausis. Mhm. Bet anos pusės neracionalioji pusė, neracionalioji, jie atsako tuo pačiu. Ach, o jūs, kas tokie? Ir tada atrodo, kad jie kalba už visą tą pusę, kurią atstovauja, kurioje jie yra. Mhm. Nors taip nėra iš tiesų. Bet iš kur tas dalykas atsiranda už tos galios pajutimo, iš tos pseudo galybės įsivaizdavimo, kad jeigu tu parašėjai kažkokiam burbule arba socialiniam tinkle, kur yra ten tavo sekėjai, bendraminčiai ir bendražygiai, tai atrodo, kad visi. Mhm. Ir tada jų tekstuose
100% visų atsiranda, kad tauta, visa, kalba visos tautos, visos šalies, be. Visos valstybės vardu. Ir tauta, tauta pareiškia, kad ši laikinai valstybė administruojanti šaikutė, kaip vadina dabartinė šaika. Arba valdžiukė. Valdžiukė mažyvinis šaika. Jo. Jo, kad jinai yra okupacinė. Okupacinė, kad jinai yra nelegitimi ir taip toliau. Jos nieks nerinko, okupacinė jinai. Tai jo. Apie ką mes šnekam? Apie tai, ką mes aš suprantu, bet dabar pažiūrėk, kaip, įsivaizduok, mes esam su tiem tą olimpiadą, tą, kur su alternatyviu požiūriu į gravitaciją, o aš to su geru mikrofonu, Dionizas. Ir mes esam tokie liberalus, sarkazmo nestokojantis, self-made šmykiai. Ir mes turim du pasirinkimus, jeigu taip grubiai. Tyčiojamės iš jų, mes tyčiotis mokam geriau negu jie, nes mes, nu gerai, ne aš, tu tarkim, tu ir left-leaning liberalai centras ir ne radikali dešinė, turi geresnį sarkazmą, turi daugiau intelektų ir gali labiau tyčiotis ir taip darydama labiau įžeidžia tuos. Tie žmogeliai, net geri jų, net sąžiningi dori, reiškia, parapiečiai, jie yra durnesni objektyviai. Ir jie negali atsišaudyti. Ir juos labai žaidžia tokie sarkazmai. Aš tiesiog tą kodą perlaužiau čia per pastarosius 10 metų, apie tai daug galvodamas. Aš galų galia man pasidarė viskas aišku. Nes aš ir toj stovykloje mano yra, žiūrėkime, jie kažkavo. Ir mano draugų, ir gerų draugų, žinai. Aš galų galia suvedžiau galus. Viena iš pagrindinių priežasčių yra to centro ir to liberalo didesnis intelektas. Statistiškai, tiesiog aš taip matau, aš nedariau jokių tyrimų, bet man tai akivaizdu. Ir dėl to didesnio intelekto, dėl geresnio sarkazmo, jie žiauriai kerta, jau kai kerta, tai kerta tiem. O tie, ką iš viso išmoka, ką, viską, ką jie sugeba padaryti, išpersti sarkastiškų ir kad atsišaudytų, tai valdžiukė, bobausybė, šaika. Arba šaika, bobausybė, pišė. Valdžiukė. Kad pišė, jo. Pišė. Daugiau jie nieko nemoka ir jie supranta, kad jie yra durnesni. Bet jų tarpė yra labai didelė dalis dorų normalių piliečių, kuri tie viršuje olimpė sėdintis tokie kaip tu, galėtų neįžeisti. Galėtų, bet labai noris, aš suprantu tą. Aš pats atėjęs iš, ir tu atėjęs iš komedijos pasaulio, mes suprantame, bet kitas į gal, žinai, turintu omeny, kad situacija yra žiauriai volatili ir visuomenė ir Lietuvoje tame tarpė vyksta šaltasis pilietinis karas. Ko gero galim tai pavadinti, ne tokiu mastu, kaip vyko tikrasis šaltasis karas, bet jis yra, nes įtampos, didelis įtampos jos jaučiasi ir didžiausia problema, kad jos nesulopsta, o jas turinti savo labai merkantilių tikslų žmonės, artėjant Seimo rinkimams, dar labiau kursto. Tai čia yra jų logiški veiksmai, nes kitaip jų niekas negirdės, nei matys. Ir čia ta klausimą, kur išsakėjai, aš jau atsakymą buvau pasakęs, kad jeigu vienos sparno radikalai kažką pasisako kitos sparno atžvilgių, kitos grupės atžvilgių, tai didžioji dalis tos socialinės grupės priešingos, jie nereaguoja, bet jų radikalai kalba jų visų vardu. Mhm. Ir tada tarpusavė kapuojasi būtent tų grupių radikaliosios jėgos ir atrodo, kad jie visi tarpusavė pykstasi. Mhm. Nors taip nėra. Taip yra, iš tiesų, kad prie šiamo stalo susėdė skirtingų stovyklų, jie nebūtinai taip kapojasi. Ne, nebūtinai. Jeigu tu paimsi tuos kraštutinius visiškai, tarkim, na, paimti ten Juraitį, dar kažką, na, tuos užrybius, tada taip. Ir atrodo, kad tai jis kalba visų taikos siekiančių žmonių vardu. Ir aiškina, kad reikia Ukrainai atiduoti teritorijas, reikia sudėti ginklus, pirmų reikalų, ir visa, tada bus pasaulyje taika. Ir atrodo, kad tokių Lietuvos žmonių yra daug. Jų nėra tiek daug. Bet šitie yra retransliuojami per bylas, kurias jiems iškelia spauda, antraštės. Tas atvejas, kai maršrutkės vairuotojas pasileidžia ruskai radijo. Taip. Ir statistiškai daugybė žmonių to klauso. Bet, arba kaip kakalas smirda, nors nėra didelis. Jo. Tai šitą vietoj girdi ir klauso ir yra skirtingos sąvokos. Bet jeigu tu paimsi, kad tu girdėjai, vadinasi, klausiai ir tu įtrauksi į apklausas, į tuos burbulinius, sakysim, reitingus. Jam nesakys, kad klauso, nors tik tai girdėjo. Ja. Čia kaip doveika, žinai, tie 80% bijo kalbėti, nors reikėtų sakyti apie save, ne? Taip. Tai va, čia tų įtampų tu visiškai teisus, mes dabar esame tokioj situacijoj, kuri aš manau, kad dar nepakilo iki aukščiausio taško. Aš manau, kad aukščiausias taškas bus po rinkimo antro turo, kai bus formuojama nauja valdančioji koalicija.
Ir tie dabar labiausiai besireiškintis ir besitikintis valdžios, kai tie tos mažosios, sakysim, politinės, sakysim, trupinukai, darinėliai, tie mažieji, jie liks be nieko įlydį kartą. Ir tada jiems atsiras priešas, kad va, mūsų vardu viską užgrubė, ten atėmė, nes jie negaus jokių nei postų, nei Seimo narių, sakysim, mandatų. Ir tada bus kilimas, iki kol prisieks nauja vyriausybė ir bus biudžeto svarstymas. Po to ketveri metai laikotarpis, rinkimų praktiškai jokių nėra. Ir jie nuslops lygiai taip pat, kaip nuslopo šeimų sąjūdis. Tenais iš pradžių buvo, kad ten darė. Tu, jo, aš pritariu, ką tu kalbi, tik tie, kad tu kalbi taktiniam, vadinkim, ar operaciniam lygmenį ir mūsų kontekste. Jeigu kalbant filosofiškai žiūrint į priekį, aš manau, virimo taškas bus tada, kai pasaulio normalių civilizuotų šalių teisėkūra ir teisinės sistemos pagaliau pasieks tą lygį, kai melas, ir pačiai sklindantis per internetu arba Žemaitaičio pasisakymuose kolchozuose, bus pagaliau kardomas su žymiai didesnėm policininkų pajėgom. Taip. Link to einama, nes link to neiti negalima. Nes jeigu mes link to neisim, mes žlugsim ir tada jau prasidės... Bet Algi, tu įsivaizduok vieną dalyką. Čia aš labai atsiprašau, labai svarbus momentas. Čia nėra, kad ant kiekvieno kampo policininką pasatysim. Tiesiog atsirado laukas, kuris absoliučiai nereguliuojamas arba reguliuojamas labai maža apimtim. Melas, šmeištas, vešėja ir taip. Tai, kad tu pasakėjai, yra visiška tiesa, kaip ir tas faktas, kad policijai įtraukus šitą visą veiką į kriminalinių veikų sąrašą, tu įsivaizduoji, kaip išsiplečia policijos darbo frontas. Taip, būtent, bet net ne laukas, o frontas. Išsirenkoma vaidų, tai atsipirktų, taip. Bet tą reikia daryti. Bet tai kiek mes turime, sakysim, investuoti į policijos pareigūnus, kiek jų turi daugėti, kad atliktų priežiūrinę funkciją pradžiui, šitam lauke, kuris pradžiui, anksčiau nebuvo kriminalizuotas. Pradžiui, tegu tik čia ne tik tai kriminalizuota. Čia, kaip čia pasakius, čia yra ta nemaža dalim, tai yra ir nacionalinio saugumo dalykai. Tai čia, apie tai mes esam kalbėję, kad iš tiesų. Tai aš manyčiau, kad čia, žinai, užtektų pradžiai pakelti policijos, išplėsti policijos pajėgas, kurios tam lauke dirbtų, tai yra kibernetinė erdvė, arba važinėtų po Žemaitaičių, arba gautų iš liudininkų, kurie nufilmuotų Žemaitaičių melus ir tirtų tai. Tai čia, žinai, papildomas 1000 ar 2 žmonių Lietuvoje, turint omeny, koks gėlis iš to pareitų ir kaip jiems algas būtų galima mokėti iš baudų, kurias jie surinktų. Tos baudos tikrai nebūtų didelės, lygiai taip pat, kaip tu sakai, kad čia būtų galima kažkiek pasipelnyti ar dar kažką valstybei, kad per baudas. Tai tu prisimink, koks gėris ištiko, kai buvo, kiek sugaišto laiko, kai buvo ta komisija apkaltos Seime Žemaitaičio. Pateikė išvadas, kiek laiko pats Seimas dirbo, posėdžiavo. O ten, kiek pamenu, tai Seimo... Dar mūsų laikais, jeigu aš neklystu, buvo Seimo darbo valanda kainuoja apie 16 tūkstančių eurų. Arūnai, su laiku tai optimizuotųsi. Ir taptų trojkiam Stalino. Jokauju. Tai optimizuotųsi va, tiesiog greitesnis procesas būtų. Puikiai supratė apie kažką. Aš manau, kad vieną ar kitą skandalingą bylą, tokia skandalinga, tai kol kas skandalingiausia, kur teisme buvo konstitucija išspręsta, tai buvo Žemaitaičio. Na, jeigu nepamiršime tos Paleckio bylos už tai, kas savi šaudė į taip, savus. Taip. Ir dabar Švenčionienė irgi turi dėl to, dėl medininkų žudynių taip, irgi. Taip. Tai niekas nesikeičia. Vienas tai pasakęs sėdi, kita iškelta byla. Ir mechanizmas teisinis, kadangi yra ne Rusija, ne autoritarinis, sakysim, ta, režimas, viską, ką tu sakai. Tai mes turim praeiti visas instancijas, kiekvienos metu jie, kaltinamieji, arba na, nuteistieji ar sustabdė vykdymą, jie visur tiražuojami, visur laikraščiuose, portaluose. Tai yra neįgiami proceso aspektai, bet taip. Pasvėrus gėrį ir blogį, vienareikšmiškai aš stoju ton pusėn, kad tą reikia kardyti ir tas bus daroma. Ta reikia daryti, tą reikia daryti ir jeigu mes to nedarysim, mes susikursime, mes turėsim dar didesnių problemų. Na būtent. Nes jos dabar jau iškyla visų gražumu. Ir žmogus yra tiek naivus kaip rūšis, kad net normalios civilizuotos didesnės tradicijos teisėkuros ir common sense šalis iki šiol to kažkodėl apie tai nekalba. Aišku, labai bijo man human rightorių, kurios sakysiu, ką nori čia Kinijos? Aš labai suprašau, mes jau Kinijoje gyvenam, nes CCTV kameros jau yra gatvėse. Tai labai diena. Čia lygiai taip pat kaip sveikas protas. Bet Kinijoje gerąją prasme. Taip. Sveikas protas prieštaravo tiems sprendimams iš vakarų Europos atskiriejantiems patarimams, kurie atskriedavo mūsų šaliai, kai mes kovojom su tų perbėgėlių krize pasienį, kai veždavo. Jo.
Ir jie šneka kažkokius visiškus vėjus. Ir vietinė susipažinę su situacija, su nieko. Žmonių teisės, visa kita. Palaukit. Mes gal nežinom visų niuansų, kokias sakysim, kančias nueina tie patys maltiečiai, maltos, pietų Italijos žmonės, kai atplaukia tie laivai, reikia juos, kur juos dėti. Tai šitoje vietoje gal jūs patylėkit, ypač kai pasakė apie žmonių teisės tos valstybės, kurios neturi sienų su ne Europos Sąjungos valstybėmis. Eikit jūs pavilniu. Viskas. Patys didžiausi, kas ten buvo, Olandai, Niderlandų atstovai tenais irgi. Belgai neturi nei jie sienų išorinių, nieko pačiam Europos centre sėdi ir žmogaus teisės prižiūri. Tai gal ateikit, gal nueikit į laidotuvės to nusmeikto pasieniečio lenkų ir pasižiūrėkit, kas realiai vyksta. O jie sėdi tokiam, va, tokiam pasaulį. Mes matėm, kaip tas pasaulis per nepilnus 4 metus virsta į griuvėsius. Ir tai, ką padarė? Kas tai padarė? Nuolaidžiavimas va tokiems... Apizmentas. Taip, va tokiems variantams. Kaip lietuviškai apizmentas būtų? Labai geras žodis, kurio kažkaip istoriografijoje yra ir vengiama. Primink, gal yra. Nuolaidžiavimas. Bet tai nėra apizmentas. Pataikavimas, susitaikymas. Čia kažkas toks bendras variantas. Žodžio apiz, matai, yra, man atrodo. Tu, gerai. Susitaikymas greičiausiai. Nu čia turime omeny, kad Hitleriui duosim Čekoslovakiją, jis nepuls. Arba kaip vėliau gerbiamas Čerčilis pasakė, vos nepasakiau Česlovas, apizmentas yra, ar pacifizmas, ir kažkaip jis pasakė, yra tikėjima, maitinimas krokodilo, tikintis, kad jis tave suvalgė patį paskutinį. Tai čia tas pats yra. Taip. Viskas kartuojasi. Taip. Gerbiamas Arūnai. Ar matei tą, ar domėsi jo olimpiadą šiaip jau, aš domėsiu tik tiek, kiek mačiau tas nuotraukas, aš galvoju, kas čia per memas, bet to aš pasigilinau, aš supratau, kad čia yra kažkoks turkų tėti, atėjo ir užėmė antrą vietą, visiškai, nežinai nieko? Žinau, aš domėsiu praktiškai keurą dieną. Taip pat prasiplėsk turbūt. Ten kilo skandalas dėl to, kad viena moteris boksininkė, dvi. Mhm. Ir jinai ne turko, o Alžyro, viena iš Tailando, Tailandas ir Alžyro. Jos dalyvauja, atseit jos yra interlytės. Taip. Ir kad prieš tai joms pasaulio čempionate bokso buvo uždrausta dalyvauti, o dabar čia viskas išvelgusi, nežiniai, ką Tarptautinis olimpinis komitetas ir šitas Paryžiaus rengėjai olimpiados, jie leido, sutiko. Nu ir ten kilo baisinis skandalas. Paaiškėjo, kad čia yra realiai tai audra stiklinėje, nes Alžyrietės tėtis parodė ir jos dokumentus, ir jos vaikystės nuotraukas, ir tiesiog jinai, na, yra moterų, kurios bręsdamos įgyja daugiau tokių vyriškų bruožų, testosterono lygis, pas jas irgi būna, sakysim, nukrypęs nuo tos normos, nors koks nukrypęs, na, tiesiog padidėjęs, lyginant su kitom moterim. Taip. Ir šitą visą dalyką, kai pažiūri į šono, atrodo, kad iš tiesų labai vyriškų bruožų. Lygiai taip pat, kaip paminė, buvo tokia krepšininkė Julijanas Semionova. Aš su ją Birštono olimpinėje bazėje prasilenkiau, tai aš pajutau savo visą esybę. Menkystę. Kas yra galijotas. Jo, tai jos buvo, man atrodo, 20 ten buvo centras. Ir yra tam tikrų. Ulė. Tata, Rygos tata, ir jinai ten, kol jinai žaidė Sovietų Sąjungos rinktinė, ten moterų rinktinė buvo nenugalima pasaulyje. Tai čia ir kilo tas skandalas. Paaiškėjo, kad jį išputė nemaža dalim tą pati rusų propagandą. Mhm. Pažiūrėkit, kas vyksta, kaip vakarai supuveikė tokio lygio, kad net vyrams reiškia, ne tai, kad gėjams, dar vyrams, kurie pasidarė moteriško operaciją, leidžia dalyvauti su moterimis bokso varžybos. Ir iš to visi, wow. Paaiškėjo, kad tai melas. Nes nukautavo per 46 sekundės Italę. Ne nukautavo, tiesiog nutraukė. Nukautas, kai jinai nukrenta. Taip smarkiai sudavė, kad jinai pasitraukė. Tai techninis nukautas, pati pasitraukė. Okay. Ir po to... Iš tikrųjų techninis nokautas toks yra nedalykas? Jo, jeigu sportininkas po smūgio sako tęsti kovą, supratau. Tai laikoma jau ne nokdaunas, techninis nokautas. Okay. Taip, kaip pavadinsi. Mhm. Bet po to Airija nugalėjo. Tai viskas čia yra normalu. Atrodo, kad
tai, kas vyksta, labai didelis triukšmas, iš kur tiems, kuriems labai buvo aiškinama, kad iš tiesų rusai imsis labai daug kibernetinių atakų, informacinių, propagandinių išpolių prieš pačią olimpiadą. Įvairiausių. Nuo atidarimo blogumo ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir vienas iš tų buvo toksai, vat, būtent sumenkinimas, kadangi ten ne žmonės dalyvauja, o kažkokie visiškai nupušę, nučiuožę europiečiai, vakariečiai, kurie vat, vyrus leidžia su moterim boksuotis, tai tokia, vau. O jie teisingai vienintelį atstovauja Dievo, sakysim... Trečio Romos subožininką. Taip. Taip. Aš pasakysiu tau, tu pasakyk, ką tu galvoji apie tai, ką aš manau. Aš pasigirstu, tas pats mūsų linksniuojamas Vytautas Sinica, kuris nėra teisininkas, politologas, ne? Daktaras be. Irgi šiandien parašė tą temą. Ir ta mintis yra, kad tokiu savo elgesiu vakarai, suprask, pašiepdami paskutinę vakarienę, suprask, atidarydami vartus translyčiam asmeniui mušti moteris, kaip jie sako, jie duoda tiesiog įrankį Maskvai rašyti, kokie vakarai yra blogi ir visur triubint. Mano pozicija yra tokia, kad ką tu bedarytum, Maskva vis tiek darys tą patį. Tai gal nebūtina kreipdėmėsio, ką Maskva padarys. Žiūrėkit, vat, visiems sienisoms ir kitaip toliau, gal pažiūrėkime į vieną asmenį. Man skaudžiausiai dalyką, kuris nutiko, aišku, kiekviena mirtis yra baisi, bet kaip tada pasirodė be kiaušų, tiesiog sakant, ir vakarų spauda, ir Lietuvos iš dalies. Dabar jie čia žiūri, kažkas kažką įžeidė, kažkas kažką įžvelgė, čia sugalvojo rusai, kad čia interlyčiai asmenys muša moteris, nors tai akivaizdus melas. Vyrai muša. Nu, žodžiu, vis. O kokias pasakas jie sugalvojo, kai numušė Malaizijos Boeingą? Mm-hmm. 300, 297 žmonės, 300 žmonių realiai žuvo. Iš pradžioj parodė su džiaugsmu, kaip jie numušė kovinį bombonešį ar dar kažkokį ukrainiečių lėktuvą, o kai pradėjo žmonės kristi gabalais ir pamatė, kas čia tokio, iš karto pradėjo aiškinti, kad čia vakarai, ukrainiečiai ir taip toliau. Tas pasakas jie sukūrė tada, kai nori, arba tada, kai reikia. Tai va čia yra siaubas. Va čia yra vakarams siaubas iš tiesų, kai jie pamato ne kažkokiai susigalvota, ar čia parodijavot jūs paskutinę vakarienę? Kita vertus, tie patys vakarai tą vakarienę ir sukūrė. Tai nereikia pasakot. Pažiūrėkit, po olimpiados vienų čia rungtynių vakare vėlai rodė 11, na, pakankamai vėlai, filmą. Tokia juda komedija. Tai ten ne vienas holokaustą patyręs, sakysim, žydo giminaitis galėtų rašyti ieškinį. Zuikis Džodžo. Tai ten kažkas tokio. Hitleris su vaikais laksto, ten dar kažką daro. Nu, ten toks juodas visiškai. Mhm. Tai gal pasižiūrim ir surašom peticijas tokio atveju. Tai jeigu tu nesuvoki, kad tai yra, sakysim, parodija, kad tai yra satyra, dar kažkas, tai tu rūpinkis savo galvą. Abstraktos mąstymo dalykai. Tu man priminėjai vieną čia, tai nebuvo satyra, bet priminėjai man abstraktos mąstymo stokos požiūrį. Neseniai du mano gerbiami žmonės, Šarūnas Isikevičius ir, kas labai svarbu, žydas Lipšicas, Danielius, supyko, kad yra tas rudos spalvos, tiesa, spalva reiktų keis, nes mes minėti nuo istorinių vietų, kultūrinių vietų, kur kaip kelio ženklas yra rudos spalvos, nu, dėja mano, tai būna turkis, pavyzdžiui, jeigu kiti užimti. Tai, ką aš noriu pasakyti, buvo parašyta žydų nužudimo ir užkasimo vieta, ir jos tai įžeidė, nes žmonės neužkasami, bet palaidojami. Tai tie mano abu bičiuliai ir draugai net suprato, kad turime omeny būtent tas brutalus veikimas, kad jie buvo sušaudyti, kaip ne žmonės ir sumesti ir užkasti, ir tas būtent buvo pažymėta to ženklu, ir jie įsižeidė. Labai teisingai padarė, nes jų įsižeidimas yra visuomenė žinomų žmonių, siūlantis atkreipti dėmesį. Mhm. Anksčiau pamenė, tie ženklai būdavo tokiais, dar juodai skamba, bet tai buvo realybė. Ta nuoroda ženkliukas žydų sušaudimo vieta. Taip. Ir tada pakėlė klausimą tada žydai. Čia tai, kas buvo, ar čia siūloma dabar tai daryti? Taip. Tai šitą patį dabar daro Danielius ir Šaras, nes tai yra logiškas dalykas. Parašyta nesąmonė ir čia reikia... Bet, Arūnai, aš visiškai šito vietu nestinku, nes
Tai ir buvo turėtų omeny, kad žydai ten nebuvo laidojami. Jie buvo nacių ir parankinių žvėriškai tiesiog sumesti negyvi į bendrą, vadinamą į brolišką kapą ir tiesiog užkasti. Čia tai buvo turimo omeny ženklo sumanytojų. Problema ta, jeigu ten yra kažkokia lankytina vieta, ką nurodo jis, tai ženklas, ne? Taip. Tai šita visa istorija, ką tu pasakoji, ir turėtų būti aprašyta ten, yra stendai kažkokie, kur žiemą vasarą neperlėjami, ta visa skaudžia istorija apie tai, kad jie buvo iš tiesų sumesti kaip paskutiniai, sakysim, žvėris, kaip neblogiau už galvijus buvo sumesti į bendrą duobę ir užstumti. Bet pats ženklas, jisai neteikia papildomus informacijos. Jis tik nurodo tą vietą, kur tu tą informaciją nuvažiavęs gavosi. Šiuo atveju tai tik žodis makabriška, taip? Makabriškas. Pats mažas turinys suspaustas šitą į vieną ženklą, be konteksto, jisai be konteksto gauna iškreiptą formą ir va, dėl to jie visiškai teisūs. Okay. Tai kaip anksčiau mes galų galia išėmė visus ženklus, kur buvo žydų sušaudimo vieta, tai nieks nekvestionuoja, kad ten iš tiesų buvo sušaudyti šimtai tūkstančių žydų. Ja, tas pastaba teisinga, tai ką šiandien vežam ten. Jo, ja, tai, ja. Tai va tas dalykas. Ir čia tos yra kažkas iki tame rajone, ar tom priemiestyje, ar miestelėje, nežinia kur vyksta, yra kažkokie savivaldos atstovai. Tai ir žino, kam priklauso kultūros skyriui, ar rajono, dar kažkam. Tai žiūrėkit, o kas suderino užrašą? Tai jeigu jūs nematot, kad tai yra blogai, tai dabar už savus pinigus paimkite, užsakykite naują ženklą, suderintų tekstu. Ir viskas. Tai ten kiek kinuosim? 150 eurų. Bet kitą kartą pagalvos savo galvą. O tai, kad jie pasipiktino, tai aš manau, tai yra geras dalykas, kad atkreiptas visuomenės dėmesys. Ir vat mes dabar jį aptariam, nu iš tiesų, jisai tą dalyką tiesiog lygioj vietoj, kur visiškai nereikia apie tai kalbėti, nebūtų, bet reikia taisyti klaidas. Ne ką. Ir rūdas spalva reikia išmėžti šitą. Bet čia visos Europos Sąjungos, man atrodo, prancūzijai irgi lagyti nuo svietos, ką tik pražiūrė irgi rūdas spalva. Jo, čia pagal europinės standartus. Ten tokia ne visai ruda, aišku, jie supa, nes ta nacių, jinai buvo ne ruda, jinai labiau haki spalva. Mm-hmm. Ne tokia ruda, bet čia jau... Hitlerio švarkas buvo visiškai rūdas. Tiesa, šviesiai rūdas. Taip, šviesiai, visiškai. Tokios... Na, okay. Bet čia toje vietoje, tada jau visai Europai reikėtų keisti ženklus. Taip. Bet čia jau turbūt... Man labai patinka turkis, ypač tamsus turkis. Tylas dar vadinamas. Mes turim labai skurdžią kalbą spalvų požiūrių. Mes neturim labai daug spalvų pavadinimų. Tylas, žinai, tamsus turkis. Žinau. Žalio ir mėlyno mišinys. Mhm. Tai vat, prašau tokį vis spalvą. Kita vertus, Rusija vadina Cvetą Marskoj Valnai ir naudoja savo pradinės uniformose, kas ją diskredituoja. Gerai. Tai čia turbūt kažkas panašus į akvamariną. Ar reiks kalbėti lietuviškai. Vandens marius. Vandens mėlynumo. Vandens mėlynumo. Du žodžiai. Tai ta pati spalva, kuria labai dažnai yra piečiamas, sakysim, apvadai stogų Nidoje. Balta ir tavo tokia, tavo turkio spalva. Tai vat šita. Man net įdomu pasidarė, akvamarino spalva yra praktiškai versus steel padaroma. Versus steel ir tai jau matau, kad panašu, bet truputį skiriasi. Nu gerai, mes labai skurdus savo spalvų į vardymų, bet čia kita tema. Eikim toliau. Bet aš pradėjau apie olimpiadą, apie tą turką, kuris labai gerai šaudė. Ar tu patei, žinai, apie ką kalbu? Su pneumatiniu iš 10 metrų. Ten pneumatinis? Jo. A, tai nesiskaito. Pneumatinis 10 metrų. Vazduškė. Tai traumatikas. Taip. Ir jis šaudo abiem akim atsimerkęs. Ten, kai kiti ten su ausinėm, su dar kažkuo užsidengė. Jis abiem akiniais žiūri ir šaudo. Aš žinau, kiek čia tiesos, bet jis skirybų procese ir kiek čia tiesos yra, aš nežinau, aš pasinegirdėjau, bet rašė, kad jisai, ar tai atsimdamas apdaunamą, ar kažką pasakė savo žmonai į kamerą, nu, gal atiduosi man šunį vis dėlto. Audra, ar tu... Audra yra praužusi ir metaforiškai. Ar tu nepagalvoji, kad nuo karto turėti kur nors miške, kur nieks nežinotų, tik tu į ringą ir, nu, ir aš. Kokia nors jis būška, bunkerį, kur tu turėtum ten šaudyklą ir tenai kokia nors generatorių ir porno žurnalų krūvą. Porno žurnalo ir dabar, jeigu reikia, turim. Mm. Generatorių mes irgi turim. Mm. Ir mūsų namuose yra, kadangi mūsų namai yra statyti toje vietoje, kur buvo seni sodininkų namai. Mhm. Tai ten daug yra to civilizacinio sluoksnio, kur sodininkų šitie... Ne, tai tais laikais sodininkas, kai gaudavo ten tą leidimą statyti tą 45
kiek ten kvadratų, 45 kvadratinių metrų, tai rūsys būdavo liejamas iš didžiausių akmenų su pamatais gilus, ten perdanga iš bet kiek geležies, nes niekas neturėdavo getų plokščių atvežti kranų, tai būdavo ne tik kaina, bet ir kraną reikėjo, tai ten būdavo, kad vyrai susikopiruoja ir kas antrą savaitę da, pila vis kitam pamatus. Tai tų pamatų pas mus yra dveji išpilti okay. ir ten yra pakankamai geras, sakysim, tas slėptuvės variantas. Tvirtas, labai. Bet taip, visi žino, kur tu gyveni, aš galiu pasakyti adresą, bet nesakysiu. Taip, bet tai problema ta, kad tie, kurie žino, nelabai ką gali padaryti, o jeigu jau raketa, tai jinai na, tikrai nelieks, manau, aišku, visko gali būti. Mm. Tai geriau nusispjauti tris kartus ir apie tai. Mane, aš matau tame tokį labai žmogišką momentą, aš paaiškinsiu, ką aš turiu minį. Praužė tą audrą, mes žinom, kad ten esu dirbu išsijuosi, čia buvo viena fazė dingusi. Bet tris dienas tik sutvarkė, bet nu, aš jų neskubinau, nepykau, nes buvo žmonių visai vėra. Ir pareina. Čia kažkas negerai, čia durniai per ilgai, čia o kas, jeigu karas, nu, visiškai teisingai. Ir užsiaštrino dėmesys į generatorius. Ir šiaip jau pagalvojus, generatorius šiais laikais, nu, koks dizeliukas, jis tikrai gerai išeitis. Ir svarbiausia, kad aš abejoju, ar jie brangus dabar yra. Pabrango. Matyt, dėl paklausos atsirado. Taip, taip. Aš pamenu, kad pirkau du, vieną savo kitą tėvams. Dabar ten, nepasakysiu, 5 kilovatų galę generuoti. Tarpsime, kad jau užtenka visiems namams. Tai 50 kilovatų lempučių tu gali uždegtis. Ne, užtenka visiems šaldytuvams, šaldikliams, televizoriams. Nu, taip. Ir matai, mes turim saulės elektrinę ant stogo. Mums nedingo niekas visiškai. Net nereikia. Turi tą hibridinį inverterį? Jo. Ja. Ja. Aš nežinau, ar aš turiu jis paklausyti Veslos. Nes jis abipusės. Ir išteka, ir įteka. Ir jeigu ten, sakysim, tau tas variantas jis nebeteina srovė, tai aišku, naktį jisai ne. Tada jau turi kurti generatorių. Bet šiaip tai jisai dieną nuo stogo tu naudoji tiesiai elektrą. Už tai tie, kurie turi ir jau tuos saulės visus elementus, jie keičia gyvenimo ritmą, nes anksčiau tai eidavo miegoti ir paleisdavo mašiną skalbimą ir skalbenkį ir džiovyklę naktį, kad tarifas mažesnis. O dabar viską paleidė dieną, nes nuo stogo viskas eina į tenais. Automobilį, elektromobilį irgi krauti dieną, kai saulė šviečia. Tai šitoje vietoje aš labai atsiprašau, bet aš nepajutau to viso nepritekliaus. Kas keisčiausia, kad mūsų šone visa eilė namų ir ten elektra buvo per gatvelę, tam pačiam rajone, nebuvo. Ir nebuvo 2,5 paros. Tai taip nu, keistoka, bet tiesiog ten matyt skirtingom linijom ateina. Ar metai batareikas likimo nelaimeliams? Pardavinėjau. Tai va, dažiūrėsiu, tas dalykas, aš puikiai suvokiu ir tuos žmonės, kurie pasipiktinę, kur sugedo. Pasiprašau, jeigu tu turi generatorių, taip. Tarkim, dizeliuką, ne? Taip. Ir jisai dirba turbūt ir uždaro patalpoje šiais laikais, ten visie kažkur reikia išvesti vamzdį. Tai stovi garaže ir išvedimo vanga šiais tai laikais išgrėžė ir jisai. Tu įkišiai rozetę ir visur namuose rozetės yra? Ne, jis kitai pajungiamas yra. Ten yra reikia meistro. Jo. Jo, jį atvažiavo, pajungė. Jis pas turi rozečių keletą, nu blogiausiam taip, atveju. Okay. Taip, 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 taip. Jeigu tu jis buškai miške, tai tau tiesiog. Aš mačiau vieną visai neblogą pokštą, kad važiuoja bičias su elektromobiliu. Ir taip, kai važiuoja ir sustojo. Kažkur čia prie autostrados. Nu, baigėsi, matė, išsikrovė. Tai ramiausiai atsidaro šitą savo bagažinę, išsitraukė iš ten dizelinį generatorių, pajungia ir krauna. Ir krauna savo elektromobilį, kad detrauktų, ja, kad pasiektų. Jo, čia visiškai normalus priešdėlis, kuris šiuo atveju yra nepakeičiamas. Tai aš tame nematau nieko tokio blogo. Čia yra normalus visiškai dalykas. Tai neaiškia, kad elektromobiliai yra. Taigi paprastai tokius memus daro ir platina tie, kurie iki šiol neigia elektromobilio ateitį. Tai čia jų problemas. Nu, tai šiaip, tai jo. Jeigu jūs tam norite naudotis ateitimi, kuri jau atėjo, tai čia jūsų reikalai. Čia kas pas, žinai, juoktis, kad automobilyje yra atsarginė padanga. Nu, nutikti gali bet kas, ne? Ir gali elektra irgi baigtis. Man tokie žmonės panašus, nors anie vis tiek man yra
prieš save nuo širdesni. Kaip ten tie vadinami, kur nevažinėja su automobiliais? Amiškai. Jo, jo, jo. Tik arkliais ir taip toliau, ja. Taip toliau, taip toliau. Ko gero, jie net, ten vienintelis dalykas, jeigu aš skaičiau, na, vienas iš tų išimčių, kad automobiliu gali būti vežama, jeigu ten greitosios pagalbos atvyksta labai greitai, reikia vežti, tada jau ten viskas, viskas, taip sakant, atidėkim principus į šalį, žmogui čia kaip gyvybę. Izraelios kariuomenė, šabo požiūriu irgi. Darbas yra darbas, reikia ginti šalį, šabas palauks. Ja, ja, ja. Tai va, tai čia vietoje aš jau, man ta audra, iš tiesų kilo didžiulė audra po tos audros spaudoji, ten rašė, transliavo, kiek ten ūkių dar neturi, kiek ten visa kita, bet šitoj vietoje reikia suvokti, kad tikrai na, ne valdžia atsakinga už tos visus dalykus, kurie nutiko. Valdžiukė. Valdžių. Ir šaipė. Ja, ja. Ir kai tokias, toks kiekis tų visų iškvietimų, tai na, reikia suprasti, kad dėja, bet... Aš paminėjau tarsi jokais, bet iš tikrųjų čia rimtas yra momentas. Tu turi giminių, kurie tikrai neįtų dėl savo amžiaus kovoti, jeigu čia prasidėtų kas nors. Juos reiktų kažkur paslėpti. Aš žinau vieną tokį draugą, kuris turi kažkur, jis aišku neskleidžia to, kažkur nusipirkęs žemės, jis ten darosi... Tu kalbėjai apie atsargos karininką vieną. Taip. Žinau, aš jį pažįstu. Taip, tai čia visai verta pagalvoti, tarkim, sunkiem laikam. Nu, jeigu mes tikėsim, kad mes laimėsim, bet reiks metus ar du tėvus senus palaikyti kur nors miške bunkeryje su generatorium, su komfortu. Tokių minčių negyla to. Mano tėvai gyvena netoli mūsų už kelių kilometrų ir jie turi didelį sklypą su visais tvenkiniais, su visko ir tenais to, ką jie turi, jiems užtenka išgyventi nesukant galvos ir gyventi visiškai autonomiškai. Neįvertinė vieno momento tave, o ir mane, ir daugelį tokių šmykių kaip mes, čia kad mūsų medžiotų Rusai atėjo atkeršytų rusofobiją, tai čia yra, aišku. Bet jie galėtų šantažuoti mūsų, pavyzdžiui, paėmė įkaitais mūsų tėvus. Tai ką aš turiu minį, kad tavo tėvus reiktų ir mano slėpti kažkur ten, kur nieks nežino. O neprislėpsi Lietuvoje, nes per mažas kraštas, lyginant, kokia yra Ukraina ir Lietuva. Tai šitoje vietoje, jeigu jau reikia kažkur kažką evakuoti, tai tai grėsmė didėjant iki raudono pavojos lygio, mes esam aptarę, kad tada jau lėktuvas, bilietėliai ir į Kiprą. O lėktuvas jau neskrenda. Taip, per Lenkiją išvažiuosi. Jeigu norėsi spręsti, tai jeigu norėsi spręsti, išspręsti šitą klausimą. Čia nebus taip, kad užsidarė. Klausimas, kas, kurie lieka, tai mes esame aptarę su vaikais. Kalbėjom. Jo, tai šitoje vietoje moteris ir vaikus reikia, kaip galima greičiau. Tuo labiau, kad nereikia laukti paskutinę sekundę, kada lėktuvas jau, kaip filmuose rodo, ypač tos rusiškose, ekipažas, kur tenais lava artėja, tuoj ratus susideginsti, tuoj kilas. Ne, tai tas... Žinai, kad padarytas yra antras. Tai mačiau. Su mūsų grūdyte, Agne. Mačiau. Aš jį mačiau. Ir, nu, aš negaliu atmatyti. Tai yra... Tai yra kažkas. Aš ten vieną momentą norėsiu. Ten yra aktorius, nu, vadinkit, pagrindinis. Nors Agne, kaip turbūt gal jinai pagrindinė, kaip gražiai stvardės. Ne, gal, tas pagrindinis... Tas pilotas. Tas pilotas. Taigi jis yra A kategorijos holivudinis aktorius, kuris taip. Yra, pavyzdžiui, Mission Impossible. Jis vaidina rusų FSB-šniką matyt, kuris yra vis-a-vis Tomui Krūzui, bet pabaigoje išsiaiškina, kad jie kovoja vienas iš tų, reiškia, serijų, jie kovoja už tą patį ir jie susidraugavoja. Nu kaip, jie supranta, kad nėra priešai. Tai yra labai gera frazė, kur tas rusas jam sako, Krūzas sudaužytas visas, bet deaktyvavęs tą raketą ir tas sako jam hospitalis. Iliuzija, kad prieš tai jis į Maskvoje hospitalėje buvo žiūrėštas. Tai aš turiu pasakyti, tas aktorius yra geras A kategorijos aktorius, kuris tam filme, jis yra toks pat kaip kiti šūdini rusai tam filme. Kitaip sakant, jis ten rėkauja, švokščia, daro visą tai, kai mes žinom, kaip šūdina rusišką kiną. Bet tu nematei to filmo? Aš buvau kino teatre. Antra? Jo, kur Agnė vaidina, grūdytė. Aišku. Jis, aš galvoju, kritimą. Kaip tu siužetas? Nu, ten baisu yra. Ne, tai tas eina be paminėjimo, ką aš žinau, mes su tam... Aš lėktų reikalas aptarinėti rusišką kiną, su jau viskas aišku. Aš noriu pasakyti, kad labai keista, kad tas aktorius gali būti ir geras aktorius, gero režisieriaus prižiūrėtas, kaip tam Mission Impossible. Ir čia pat jis yra tas pats rusas, rusiškam filmai, jis yra... Nu, štuožia, nu, tai smatrėjai, man. Supranti.
Ja, tai čia, aišku, savo laiku, kai nelabai būdavo, geriausiai tai, kas atveždavo, tai būdavo filmai su Belmondo į kino teatrus. Ir Išaro. Taip, Pieras ir Išaras. Ir Alen Delonas. Žaisliukas, Alen Delonas, tai dar anksčiau. Bet tai, kai atsirado sovietinis 20 amžiaus piratai, tai eilės stovėdavo prie Lietuvos kino teatro, dabartinė ten muziejus. Tai kur ten žmogo pusę kilometro eilė prie bilieto ir gaudavo tik po 2 savaičių. Grįžim prie teisėsaugos impotencijos, sakyčiau, šiuo atveju policijos. Arba gal eufemistiškai pasakysim darbuotojų trūkumą, nors šiaip tie darbuotojai, kur yra, matant jų procesinius dokumentus ir kai vienintelį atvejį, kai parašo messenger teisingai, tai kai copy-paste na tavo tekstą, iš tikrųjų savo rožiais rašo messengeris. Tai Skirba Malinauskas, aš paširinau, jis padarė sekmadienio epizodą apie 3, nu ten yra 4, bet ten jau visai į Donbasio, bet 3 Lietuvoje gyvenantis rusakalbiai asmenys, kurie yra vata, nu čia vėliau nematė jų teisę, demokratinė valstybė, bet tai, kaip jie elgiasi viešai, yra BK. Tai yra šiurkštų sovietinių nusikaltimų neigimas, tai yra partizanų šmeištas, nu ir ten dar prirankėtum turbūt. Ir viena iš jų, aš ir mano pažįstami teisininkai, mes susimėtėm, aš ypač asmeninio teisinimo, kaltinimo tvarką baudžiakui, ten jo pavardė, vienas iš jų aš vėliau prisiminsiu, Friedman, baudžiakui, tikėkime, kad viskas bus gerai, jeigu tingus farai, kurie rašo Messenger, vis dėlto pajudins šiknas, ko aš abejoju, bet nu, aš eisiu iki galo. Ir kitus du mes irgi turbūt pričiupsim jau suskirmos, tą pačią turbūt teisininkų bendrovę ir taip toliau. Ką tu apie visą tai manai? Kodėl mūsų teisėsauga, dažnas klausimas, nuo pat pradžių savo kanalo pradžios įklausiu žmonių, kodėl mūsų teisėsauga yra tokia povelnių impotentiška ir disfunkcinė ir tingi ir neprofesionaliai povelnių? Vienas dalykas, ar tai yra tingėjimas, ar neprofesionalumas, ar tiesiog nenorėjimas užsiimti darbai, dar kažko ten tokio. Žmogus iš principo yra tinginys, bet jie pamiršta, kad yra davę priesaiką. Ir jų labai skambus šūkis saugoti, ginti, padėti. Būtent. Tai padėkit, ginkit šalį, saugokit nuo patyčių, nuo viso kito dalyko, nes niekas labiau neatgraso nuo tokių veiksmų. Bet reikia pareiškimo. Bet reikia pareiškimo asmens. Parašysim. Nu tai vat, tas ir yra, bet įsivaizduok, tu esi faras, davęs priesaiką. Tu esi profesionalas, tu baigęs aukštai, tu moki naudotis ne tik taizer, bet ir žinai įstatymus, ir tu turi povelnių misiją saugot, ginti ir padėti. Ir tu pamatai tik tokią vieną iš tų vatinių išgamų, kuris aiškiai pažeidžia BK, tai yra, tarkim, Adolfo Vanago šmeižimas, 154 straipsis, arba šiurkštus neigimas sovietinių nusikaltimų. Ir tu savo ramiai nieko nedarai. Tai tfu ant tavęs, jeigu tu bet jis gali elgtis trejopai. Vieną variantą tu pasakėjai, kitas dalykas. Jisai gali inicijuoti, jis pats negali rašyti nieko, bet jis gali kreiptis, ar bus rašančių tiesiog ieškoti to, kas parašytų. Bet tu nori pasakyti, kad policininkas nėra pilietis, jis neturi iniciatyvos teisės pats parašyti kažką, paprehendinti nenaudėlį? Ne, palauk, po to jis negalės pats tirti, jis pats parašė skundą. Tai jis duos kolegai? Tai susitarkit. Tai vat, šitai vienas variantas, kai jis nedaro nieko, meldžiasi, kad tik tai jis niekas neparašytų. Kitas dalykas, jį aktyviai ieško, kas galėtų duoti eigą, duoti pradžią būtent tyrimui ir pats blogiausias dalykas, kai atsiranda, kas parašytų, o jis atkalbinėja, nes jaučia, kad jam darbo grindė. Nebus. Nebus. Ai, tu pasimtų savo tą pareiškimą. Čia tik vargo bus, nieko nepeš. Jo. Tai va, 3 modeliai. Kuris tau priimtinas? Aišku, ne tas pirmas ir ne tas trečias. Jis privalo būti aktyvus pilietis, nes jis turi matyti, kad tai yra grėsmė valstybei. Tai būtent. Ir to nieko, tai ginktų ją. Tu davi priesaiką. Kažkaip mes visi labai labai linkė sureikšminti svetimas priesaikas, kas jie davė. Gydytojas, kaip mane seną milicininką nepriima, gydytojas jisgi davęs Hipokrato priesaiką, tai va lygiai tas pat, tų priesaikų yra daugybė, daugybė. Ir klausimas, kaip tas žmogus jų laikysis, ar norės laikytis, ar tiesiog, ai, čia man daug darbo. Tai čia daug kas priklauso ne nuo to, ar jis yra pareigūnas, o koks visų pirma yra pilietis. Nes pilietis yra bendrinė sąvoka, esminė. Mes visi esam piliečiai. Ta. Bet tik išimties tvarka davė priesaiką ir, sakysim, įgyja išsilavinimą, tampa medikais.
tampa policininkais, tampa tyrėjais, prokurorais ir taip toliau. Man labai gaila, kad mokytojams nėra priesaikų, kad ir simbolinio. Davai priesaikai iškart. Sovietinės mokytojos, žinai, kas buvo priesaika kokia? Plaukuotos blauzdos per amžių amžius. Ok, arba da, mokytis ir dar kartą mokytis. Taip. Loti ir dar kartą loti. Ja, tai va, o tai, kad jie tikrai nesielgia taip, vienas dalykas, iš tiesų, realybė trūksta, darbų frontas plečiasi nenumaldomai, už tai, kad na, pačios techninės priemonės suteikia nusikalst, pažeist ir taip toliau. Kai mes 84-ais įstojom, pradėjom teisę studijuoti, tai tais laikais net minčių nebuvo apie tokią kažkokią kibernetinę teisę, dar kažkokius kitokius dalykus. Dabar mes be jos neįsivaizduojam teisinės sistemos. Mm. Tai tais laikais, ką tu galėjai parašyti blogo laikraštyje? Tiesa, komjaunimo tiesa? Ten viskas eidavo taip, kaip reikia ir patikrinta, ir jeigu kažkas tik tais, blogai parašo, tai redaktorius lekia su įrašu išmetimu net iš partijos. Nes buvo toks variantas, kur yra Bubei, nu, toks miestelis, ten vykdavo kažkokius žirgų lenktynės, ar kas ten ant ežero, renginys vyko. Ir leisdavo tą laikraštį, dabar nepasakysiu, bet Šiaulių miesto rusų ir lietuvių kalba. Ir matyt, tas redaktorius lietuvių kalba buvo išvykęs, ir tas anas, kur prižiūri rusišką, jis pakeitė. Ir raidės supainiojo, ir antraštė tam, bubech prašol prazgniktą, o lietuviškai šioje bibiuose vyko ten toks ir toks ūkio, kolūkio ten renginys. Tai abu du lėkė iš darbo. Nu buvo, taip būdo. O apie tai, kad ten gali kažkoje siuntinėti grasinančias žinutės telefonu, net minties negali būti. Tai viskas taip keičiasi, kad teisė eina iš paskos. Vienas dalykas, reikia tuos naujus santykius kažkaip įteisinti įstatymiškai, sureguliuoti įstatymiškai ir priimti didžiulį būrį tų, kurie prižiūrės, kaip tų įstatymų laikomis. Tai yra vat, labai didelis prieinamasis laikotarpis. Bet net kai tada tie žmonės, kurie davė priesaiką, jie neprižiūri, nesijima tos atsakomybės ir neinicijuoja, tai čia apskritai yra sistemos pūlinys. Va čia problema didžiausia. Aš to pasituosiu tekstą, kuris šiandien buvo Delfija, jį parašė vienas apžvalgininkas, skiltininkas, ir tu man jį pasaky, ką tu apie jį galvoji. Lietuvos politikai apsėsti ginklais, gal juos net sapnuoja, jie elgiasi lyg priešo ordos jau verštusi Lietuvos linkme. Jam atrodo, kad nesiveržia. Tad reikia viskas skirti gynybai. Antra vertus, atrodo, kad jie įsitikinė, jog Lietuva yra klesinti gerovės valstybė, antrasis Liuksemburgas ir jos gyventojų poreikiai yra taip nepriekaištingai tenkinami, kad nereikia jiems skirti papildomų lėšų. Taigi, ginklams pirmenybė, ginklai Uber Ales. Ir čiagi yra nacių šūkis apie Vokietiją. Toliau, dar truputis, toliau jis rašo, šioms programoms reikalingų lėšų nebus. Čia sveikatos apsaugos. Kol absoliuti pirmenybė skiriama ginklams, 2,5% BVP gynybai būtų visiškai užtekę, o skirti didesnę sumą ar yra pinigų švaistymas, jų lab, kad labai tikėtina, jog daugelis prabangos ginkluotės niekada nebus panaudotas. Žmogus turbūt niekad negirdėjęs apie savo, kad grasimas, ne? Čia Kęstutis Girnius parašė. Taip ir norėjau sakyt. Taip ir norėjau sakyt. Ne pirmą kartą jis beje. Aš labai sapašau, dar labai svarbu. Galėtų sėkmingai pulti varkį. Juolab, kad jau 2,5 metų visa Europa ginkluojasi. Čia kontekstas, kad ką mums tada daryti. Įsivaizduoji? Čia leftisto protelis yra. Taip, beje, aš apie jį girdėjęs labai daug prieštaringų nuomonių, nes kaip dėstytojas, jisai dėstė mano sūnui, VSPMI, universiteto tam fakultete, bet kaip visuomenės veikėjas, ne kaip dėstytojas, bet kaip visuomenės veikėjas, jis yra, na, sakysim taip, kaip įprasta, prieštaringai vertinamas, ne, prieštaringos reputacijos. Ir man gaila, kad tikrai tokio šviesaus proto žmogus, tą šviesą turintis čia, jisai naudoja tamsai nešti. Jisai praktiškai mūsų dabartinė situacija, va to sakinio, kur tu citavai, jis pavertė, kad mes kaip nacijai ginkluojamės, nes mums ginklai yra Uber Ales. Šito konteksto panaudojimas, apkaltinimas. Taigi čia tas pats, kaip rusai apreikė, kad ukrainiečiai yra nacijai ir jos reikia už tai šaudyti ir naikinti kaip tautą, kaip naciją. Ką dabar daro šitas veikėjas? Jis praktiškai pučia dūdą ir aiškina, kad čia
Tai čia kam ginkluotis? Klausyk, Griniau, nei tu eisi kariaut, nei tau čia labai rūpi, neapsimes. Nei tu turi kvalifikacijos sakyti, kiek ten procentų BVP gynybai būtų visiškai užtekę, sako jis, pustrečio procentų. Iš kur tu žinai? Tai kad, žinovas majas. Aš manau, kad 5 ir 7 neriba. Ir tai reikia daryti dabar. Ir geriausias pavyzdys yra šalis, kurią, ačiū Dievui, mus Dievas padėjo į pašonę, į Lenkiją. Kiek dabar Lenkija turi? 4 pasiekė, jeigu ne 5? Pasiekė 4, man atrodo, jau pasiekė. Ir jo, ir kryptis, aišku, 5. Tai čia reikia dėkoti Dievui, kad taip yra. O tokiem veikėjam, kurie kaip ir teisingai rašo, bet kai tu demontuoji, dekonstruoji visą tai, kas pasakyta, tai jis yra... Na, labai gerai išsilavinęs, mokantis pasislėpti, bet visiškas vatnikas. Aš kalbu apie šį straipsnį jo. Tai yra vata. Ja. Lenkija 4,12%. Na va, sakau, jie pasiekė 4 ir... Jie sieks... 5. Šiais metais. Jie sieks 5, taip, jie jo, sieks 5. Jo. Tai vat tokie dalykai ir Girnius, jisgi toks nu, vakarietis, mandagus ir protingas dėdė, o štai matai tokie dar pavojingesnės. Bet čia jam su amžium, ar tiesiog, nes aš žinau, kad man kolega vienas, Audrius Jaurusevičius yra apie jį pasakęs, kad tenais toks truputėlį jisai švelniai šnekant kontroversiškas veikėjas. Aš apie jį esu girdėjęs irgi iš patikimų šaltinių, kad jis tiesiog turi kontrarioną. Gena. Ir jeigu 10 žmonių sakys, kad juoda yra juoda, jis būtinai pasakys, kad balta yra. Jo. Arba, nu, ne visai juoda. Taip, aš turėsiu, mes kalbėsim su krašto apsaugos ministru Laurynu Kasčiūnu čia. Šiam linkėjimus jam nuoširdžiausiai. Būtinai, ir noriu iš tavęs 3 klausimus, nu, bent vieną. Kad aš jos galėčiau užduoti nuo tavęs jam čia prie šito stalo. Ar turėtum dabar staigi? Aš turiu darbinę prasme, atėjo visi labai nesiniai. Mhm. Ambicingų tikslų matyt nekėlė savo. Man klausimas toks, laiko liko 3 mėnesiai. Ką per tą laiką, kad ir simbolinį, jis dar būtinai nori padaryti. Mhm. Ir antras klausimas, kaip ministro, kuris susipažino jau su padėtim, kurie rado atėjęs, kokia didžiausia konservatorių kaltė, kurie turėjo savo pavaldume krašto apsaugos ministeriją dėl tų darbų, jo nuomonė, kurios privalėjo, bet nepadarė. Galbūt tai vienas darbas yra. Mhm. Kokia didžiausia konservatorių kaltė, kaip kam ministrai delegavusi partiją, kuris... Gal koks didžiausias darbas, kurio jie nepadarė, būtent konservatoriai... Tas nepadarytas darbas. Nepadarytas. Okay. Vyriausybė, Anušauskas, Šimonytė, valdančioji koalicija ir taip toliau. Aha. Gerai, baigiu tai spausinti, Anušauskas. Va, na diena. Aš pasižiūrėjau Silvijos foto profilį. Ji prašė knygą Nacio anūkė, man atrodo, Vėtros kapitono Noreikos anūkė. Ne, jis buvo generolas Vėtra. Baigtų Bajeris. Kapitonas? Jis buvo kapitonas, generolas yra nom de guerre, čia yra šaukinys. Nedaryk tų klaidų, kur va, tokie kaip Girnius gali daryti. Generolas Vėtra yra šaukinys. Aš tik perklausiu, nes sakau, girdėtas, kad toks buvo. Labai gana dažnas dalykas. Nu, kur tik koks nors žurnalistas, generolas mažai, o generolas didžiai, nes čia jo yra šaukinys, nom de guerre, karo vardas. Tai va, jis buvo kabinos. Tai ką aš noriu pasakyti? Aišku, tai, kad jos intencijos, aš nebejoju, kad yra teisingos, gina holokausto aukas, ir čia kalbos yra, bet jinai susidėjusi su kompanija, tas pats Gučinas, kurį mes ten yra, toks Balčiūnas, kur anarcho-komunistinis iš vis ten žemiau kritikos. Bet man įstigo, žinai, vienas dalykas koksai. Kontekste to, kad man, pavyzdžiui, labai skaudu kaip lietuvių ir kaip logika išmanačiam istoriją žmogui, man skaudu, kai Lietuva yra kaltinama holokaustu, kai Lietuvos tuo metu nebuvo. Tai jokiais būdais nenuima kalties atskirų Lietuvos piliečių, kurie dalyvavo holokauste, bet Lietuva kaip valstybė neegzistavo tuo metu. Ir foti šitame viename iš jos įrašų Facebook'e, iš pirmą kartą pasižiūrėjau, ji rašė apie sovietų Lietuvos valdžią, kuri kažką blogai padarė su žydų atminimu, kapai ar kažkas. Man susišaukė, kad jį turiu minį lygiai tą patį, kad tuo metu okupuoto hitlerininko Lietuvoje buvo kažkokia lietuviška valdžia, kurios šiaip nebuvo. Nebuvo. Ir tuo metu sovietinės Lietuvos okupuota Lietuva irgi turėjo kažkokią savo valdžią, ne kažkokią komunistų partijos, ne kažkokią puppet state geriausią atėjį. Taip, taip, buvo.
Ką tu apie tai galvoji? Aš galvoju, kad... Čia labai paprasta manipuliacija, kai tu dekonstruoji ir matai ryšius, kodėl tai. Bet kai pasakai iš šalies žmogui, kuris linkęs didžiąją dalį... Jie amerikietė, nepamirškim, jo. Taip, bet aš kalbu, kad parašė žmonėms, kurie ne tingi dekonstruoti, pasižiūrėti. Jie iš tiesų yra teisi, atsiremkim toj vietoj, kad lietuviai jie iš tiesų dalyvaudavo abiejose pusėse. Vieni kariavo su vokiečiais, kiti kariavo su rusiais. Mano seneliai vienas kariavo, vienas šturmavo Berlyną, kitas traukė su vokiečiais. Mhm. Tai toli nereikia iškart pavyzdžių. Tai šitoj vietoj faktas teisybė, teisybė, kad dalis kolaboravo, taip, žmogžudžiai. Žydšaudžiai, žmogžudžiai ir taip toliau. Taip, kad jie buvo lietuviai, be jokios taip. Tai tautos atstovai, taip, bet jie ne valstybės, o norint susieti, gali pasakyti, kad va, šitos tautos atstovai, kurie dabar turi savo valstybę, jie vos ne valstybės vardu tai darė. Ir kai tu peržengi šitą visą laiptelį, ir tą virkštelę, kaip sakai, nenukerpi, o sujungi. Tada pasidaro tokie indai, kaip susisiekintis. Kaip bedarysi, ką lietuviai bedarė, jie realiai veikia lietuvių valstybės vardu dabartinės. Ir Lietuva atsakinga už tą ir tą. Tai taip. Čia klaiku, čia labai nesąžininga. Ir čia labai Kremlius mirda. Taip, be jokios abejonės. Ką aš dar mačiau vienam iš žydiškų Izraelio su truputį, tai reikia suprasti internetinio leidinių, aš manau, kad tai Izraelio leidinys, buvo su tokia pompa aprašyta, o mes nepamirškim, Izraelis yra demokratija, kur yra visokių nuomonių, tame tarpe ir Janutinių ten galbūt. Ir ten buvo parašyta, kad Lietuva nepribrendo padaryti tai, ką padarė Estija ir Latvija. Nes Estija ir Latvija, čia visai neseniai, čia aš jau cituoju, pripažino, kad jų vyriausybės sits. Nacių okupacijos laikais atsakingos už holokaustą. Kokios majas vyriausybės Latvijoje ir Estijoje nacių okupacijos laikais? Reikia suprasti, kad ir žydų tarp yra žmonių, kurie va, tokius savų žydiškų gėrinių ir jie taip pat ir sako, kas jiems užeina ant seilės. Jiems gerai kaltint. Taip, palauk, šitie pripažino, jūs dar nepripažino, jūs kalti, dar kažką. Ir šitoj vietoj prie visos pagarbos, bet tokia jų elgsena ir kai kurių vietos, sakysim, mažomų labai tokių radikalių pasisakymų, man jie panašėja į tokius pakankamai prorusiškus Tomaševskio partijos ir jo paties pasisakymus. Taip. Tai yra ieškojimas visą laiką ne kaip spręsti, ne kaip daryti, o kaip ta šašas pastovė krapštyti, nes kai jis kraujuoja, jiems yra gerai. Tada va, tu esi tas, va, kuris va, bus spaudžia, mums neduoda, kitur davė, čia nepripažįsta ir taip toliau. Tai va, čia jie panašus vieni su kitais. Deja, bet aš kalbu ne apie, sakysim, žydus kaip tautą, aš kalbu apie tam tikrus jų atstovus, kurie deja, bet savo radikaliais pasisakymais neatspindi objektyvios realybės. Aš pastebėjau vieną dalyką pas Gočiną. Gočinas, žinai, kas yra? Grand Gočin, jis yra pirmiausia, kas jis yra, aš nekart sakiau, bet pakartoti vertą, pirmiausia, kas yra po Vilnių teisiškai, jis yra banalios, šudinos, afrikinės diktatūros garbės konsulas Amerikoje. Ir jam tai netrukdo būti šudinos, banalios, afrikinės diktatūros konsul Amerikoje. Ir jis iš aukštos moralės high groundo, reiškia, Lietuvą kaltina tame tarp ir dalykais, kurių Lietuva nepadarė. Tai ką aš norėjau pasakyti, aš pasipastebėjau, kad jis jau pradeda lot, visai glojant lietuvis, turi matyti biologinį neapykantą lietuvių. Įgintą, ko gero. Matyti, žinai, jo teisę, bet ir aš suklausau ir pagalvoju, gal ne taip ir blogai, jis šalia lietuvių žydšaudžių ir tų, kurie niekaip ten nepripažįsta, jis paminėjo ir žydų kvislingus, jis taip ir parašė. Tai matyti jau yra gavęs iš normalių, garbingų, istorijų išmanančių žydų kažkokio feedbacko ir jis juos matyt vadina kvislingais. Jo, matyt gavo pastabėlių, kad gal tu nešnekiek nesąmonė. Gal tu nemeluok tiesiog, nes pasimelo pilna yra. Čia ko gero ne melas. Tai yra melas, kai tu kartais, netyčia apsimelavau, bet tas suvoktas ir specialiai skleidžiamas melas, tai yra jau propaganda. Tai Tomkaus Janutinės veikimas. Taip, deja, bet taip. Eikim prie
Gerai, čia dar yra vis keletas. Tu dar turi laiko, ne? Taip. Spekmyslė, kriminalinis nusikaltelis, menkystė ir bežionė, sisteminis kenkėjas, Lietuvos nacionaliniam saugumo, jo požiūriu, jau, cituojant žiniasklaidą, ruošiasi premjero pareigoms. Kas? Nu, čia kelis, tai kas, Žemaitaitis mačiau? Ne. Jis ruošiasi, sako, aš eičiau. Jo, bet kas čia pas mus dabar tokie čičiuojami, kaip tikrai pateksantis į koaliciją ir čia valdys šalį. Tai Socdemai, socialdemokratai. Jo, tai kas toks? Tai Mindaugas Sinkevičius. Ne, Paluckas. O, tai jis ir matai... Čia tas, kuriam labiausiai nešviečia šiaip jau būti. Aš skaičiau. Skaičiau, nes ten jisai toks paskutinis. Čia tik tai įjuodas į temą, o dabar mes panagrinėkime pačią temą. Aš girdėjau tokių ganėtinai protingų pastebėjimų, kad socialdemokratai šiaip jau neturi pakankamai žmonių, kad jie patektų į valdžią. Ką tu manai apie tai? Į valdžią patekt gali... Ja, patekt gali, bet jau jie išsilaikyti, vadinkime. Problema ta, kad dabar iškelta daugybė bylų. Ir tik vieną paminėsiu, kad Mindaugas Sinkevičius yra nuteistas, kur vykdymas yra sustabdytas, nes apeliacija paduota. Bet ten, sakysim, didžiausia problema, jie ką turi? Jie visoji Jonavoj taryboje, jų yra absoliuti dauguma. Ir absoliuti dauguma praktiškai visi eina pagal tą straipsnį. Tai jeigu jiems visiems po 5 metus uždraus dalyvauti politikoje ir užimti pareigas, tai ką jie darys, iš ko jie tą skyrių darys, iš ko. Ir tokių problemų yra tikrai daug kur. Daug kur. Ir kai jie labai čia reikia ant konservatorių, kad va, žiūrėkit, čia toks, čia tas blogai, čia reikia. Juokingiausia, kai pradėjo nurodinėti šitą Blinkevičiūtę, kuriuos ministrus dabar jau reikėtų keisti, nes jinai jau buvo numačiusi. Na, taip. Palaukit. Tai dar net nelaimėjot rinkimų, jau keičia ministrus. Ja. Ja. Tai iš tiesų, jie turės rimtų problemų. Mhm. Kaip ir bet kuri kita partija. Mhm. Nes prieš tai kalbėjom apie Andrių Višniauską, ne paskutinis žmogus partijoje, bet vienintelis dalykas, kas gali juos šiek tiek pagydyti, tai prievartinis neleidimas jų veikėjams, partiniams veikėjams ir savivaldos veikėjams 5 metus, gali būti ir 3, ten gali sumažinti šiek tiek, uždrausti dalyvauti politiniame gyvenime, užimti tam tikrus postus. Tada jie pradėtų sveikti. Ar tai būtų geriau tai valdančiai daugumai, kuriai planuoja užimti? Tikrai ne. Už tai, kad tikrai gerų kadrų labai trūksta valstybėje. Tikrai trūksta dirbančių kompetentingų žmonių. Ir kai ateina... Panašiai situacijoje buvo atsidūrę konservatoriai 98 metais, man atrodo, ne, 96, kai jie laimėjo rinkimus, ten nuneždami praktiškai ten 70 kažkiek vietų. Mhm. Tai ten, kaip juokiasi paskui politinėse kuluaruose, jų tie nugalėti, prieš tai buvo valdžioj, tai buvo toks vaizdas, kad lakstė po Vilnių ir kvietė, žiūrėk, laimėjom vietą, eik į sąrašą. Taip nebuvo, nes reikėjo prieš tai patekti. Okay. Tai tų dalykų yra buvę ir ne viena iš tų partijų tikrai nėra šventa, nes kaip patenka į valdžią, ten truputį yra kartais ir stogelis nuvažiuoja. Bet kad jiems kadrų trūksta, tai faktas akivaizdus. Aptarkime labai svarbu dalyką. Čia paleido Karamurza ir keletą kitų aktyvistų, kurie yra anti-Putin ir panašiai, ir jie čia labai prastai apsišvietė ir sulaukė kritikos iš tokių kaip Babčenka, o ir aš. Prie savo paglausius. Ką aš turiu menyti, kad jie jau dabar verkšlena, kad aš vieną sako, aš būtinai noriu grįžti į Rusiją, kitas Karamurza sako, sankcijos, nereikia Rusijai sankcijų, nes jos veikia paprastą žmogų. Skaičiau šitą visą pareiškimą ir man tai toks... Tu klausyk, jie pagydomi ar jie nepagydomi yra? Ar čia aš kažko nesakau? Aš bijau, kad tas dalykas užkrečiamas. Okay. Aš turėjau vieną mintį, kad gal juos prisaigdino Putinas paleisdamas, taip pasakyk, arba bus blogai tavo ten giminiai. Bet panašu, kad ne. Aš nesivaizduoju. Su jais ir su tais ir blogaisiais, ir geraisiais, ir teisingais, ir teisingais Rusijais, su jais viskas įmanoma. Čia lygiai taip pat kaip... Kokias pasakas sekė, kai priminsiu tą skaudžią tragediją, kai numušė Malaizijos Boeingą, tai ten
fantastikos, reiškia, gali science fiction rašyti romanus su tokia fantazija. Bet aš nežinau, gal jie kažkaip nori grįžti tą Rusijos kažkokį ten visuomeninį gyvenimą, vaizduot, kad gina paprastą žmogų. Strategorija skaičiuoja. Čia iliuzija, kurią aš turėjau Rasos Juknevičienės ir Andriaus Kubiliaus adresu, iki supratau, kad iš tikrųjų nuoširdžiai nelabai suprantas, su kokiu velniu jie čia dylina. Taip, ir dabar šitie vaizduoja tuos visus gynėjus ir kažkaip jiems turi, nu kaip, jiems reikia save aktualizuoti. Nes jie buvo išnykę. Ja. Sėdėjo ir sėdėjosi. Ja. Dabar išleido, tai dabar jie puolė ginti paprastą žmogų, kad už karą kalta tik tais valdančioji klika, o visa kita, prašom, tai jiems sankcijas asmeninės uždėkit, o šalį tai ne, atlaisvinkit. Tad žmonės labai blogai galvoja apie vakarą. Tikai visiškai, visiškai. Tai gal tada galim grįžti prie 2000 metų, kai ten buvo tas atšilimas, ja, ten santykių perkrovimas, ten dar kažkas. Tai, taip, leiskim, perkam vėl iš jų dujas, perkam naftą, kontraktus, viską atrišam, padėliojam. Tai aš nesuprantu, ką jie įsivaizduoja, jeigu paklaustum, tai dabar kokias sankcijas jūsų nuomonė konkrečiai reikia nuimti? Ja. Ir kodėl? Nedetalizavo kažkodėl, pamiršom. Ja. Tik bendrai, kad atriškit laisvą Rusijo žmogų, ja. Nes jūs jį verčiat nekesti vakarų. Ja. Kodėl? Užtikėti savos valdžios prieš ją kovoti ir nekesti, jie bijo. Ir ta jų net norą, nemato reikalo. Taip, ir ta norą surasti kaltų, propagandą su visa Putino šaika, nukelia kur į vakarus, žiūrėkit, jums blogai, aš už jūs kovoju, o blogai yra dėl to, kad ten yra blogai. Va ten blogai, ten priešai, ten yra blogis. Viskas. Ir jiems kaip nenorintiems, o gal kartais mąstyti, bet kartais bėgantiems nuo tos realybės, jiems paranku, jiems pačiam vidujai yra labai smagu, ai, nu va, galų gale kas kaltas. Nu tai aišku, kad vakarai supuvę, kur olimpiadoje vyras muša moterį ringi. Viskas ten, ai, nu va, apie tą šneką, kad... Ir jie visko tiki. Aš, o tu nebežiūri tų Solovjovo laidų, Mardano, vat šitų visų. Man kai numetas nipetus iš Twitter'yje kas nors. Mm-hmm. Tai tiek pamatau. Nu, labai toksiška, baisu, ta prasme, labai šlykštų. Aišku, ir juokinga, bet, nu, žinai, kai mes žinom, kas už to jau kas stovi, tai yra žmonių mirtis, Mariupolė ir taip toliau. Tai... Jo, bet kai tu pamatai, kokį šūdą pila jiems į galvas, ir jie tokie patenkinti, kad tiek galvoje daug šūdų, ir aš toks laimingas. Aš žinau, kas dėl to šūdos situacijos yra blogas. Vat blogis ten. Geriausia tai iliustruoja šitasgi paties Putino pasakymas. Kaip iš Piterio banditiško, reiškia, to suvokimo. Ką jis pasakė, kad jeigu bus tas pasaulinis karas, Они все сдохнут, а мы попадем в рай. Нас потеком и рая. Ir jie tik. Mane čia nušvitimas nušvitino ir aš apie tai kalbėsiu vienam iš savo kredo. Rengeną darėsiu. Ne. Juk tai, ką mes turim, mes vakarai, krikščioniškasis, normalusis krikščioniškasis, o ne ruso fašistinio pravoslavijos atmainos išpažintojai pasaulis, mes burbulai susiskaldinam tik įsibujojus socialiniam tiklam. Nu, skaičiuojant, tai turbūt nuo 2010 metų, kai Facebook'as pradėjo. Jo, kai tikrai prasme sprogo ta visa įtaka, jo, galimybės ir visa kita. Su visais tais blogais ir dingais dalykais, apie ko aš taip daug šneku. O Rusijoje visa ta tai buvo. Nuo pat Kalytos laikų ir to kaip ir kvintesencija turbūt būtų tai kas. Senės ant lavačkės prie podiezdų. Ir specialiai sakau podiezdas, ne laiptinė, nes jis prie podiezdas. Ir jos tam burbule, kitaip sakant, kitos etinės grupės neturėjo tokių burbulų, o jie turėjo tą burbulą visada ir visada jame virė ir dėl to jie tokie pragaištingi. Ir todėl mes tokiam šūdė esam, kad... Tai yra toksai nuvalkytas juokelis, kad seniausias internetas yra OBS. Viena baba skazala, viena baba pasakė. Tai va tas dalykas, ir tai jisai dėja. Ir tai yra apie Rusiją. Taip, apie Rusiją. Adna baba skazala, viena baba pasakė. Ir va tas internetinis ryšys, dar nesant net techninių galimybių, jis jau buvo ir buvo visą laiką. Ir jų netobulas kodekas, rusų vadinamoji kalba, be kitų faktorių yra irgi didžiai atsakingas už tai, kad jie tokiu kodeku mąstydami,
jie mažiau linkia pertikrinti faktus. Kitaip sakant, tas kodikas yra toks įtaigus, sugestivus, kad kai jam sako, a ty znaš, što litovci все фашисты. Tokia kalba, kad būtėse mąstantų žmogus, jam net į galvą neteina, kad ką tą reiktų galbūt patikrinti. Nereikia. Nes ir taip aišku. Viskas aišku, taigi pasakė. Jeigu pasakė, na. Tai kiek dar mes nepagyjom nuo to viso dalyko, jeigu parašyta būdavo laikraštyje. Rusų kalba. Tai, rusų kalba, aš turime jį dar tas. Bet mes ir su vietiniai Lietuvoje. O jeigu parodė per teliką, taigi negali būti, kad tai nėra tiesa. Šiupšiukme. Taip, bet čia jeigu ruošiasi nagrinėti ir aptarti, tai, tai patarimas būtų tikrai imti šitos temos ir rašyk, net jeigu tie, kurie nelabai tuo tiki, bet suprastų paprastesniais sakiniais, nepridėk daug šitų. Ne, aš matai rašysiu tai, tai saviškiams, mūsų hebra, šio kanalo vartotojams, o kiti manęs nedomina. Bet mes tam taip gerai pašnekėjom, kad aš turbūt įtariu, kad šią laidą matę nesupiks, kad aš ją padarysiu viešą pilna apimtim, tiesa, po kelių dienų tik tai. Čia toks buvo. Puiku. Proto Pemza. Ai, yra toks kanalas. Girdėjau, kad nebūtų vaikina, aš niekad nemačiau, jie kontribuira, reiktų pažiūrėti, ten girdėjau gerų silpimų tik tai. Tai va, nuo ko pradėjom, tu ir baigsim. Tai aš tai įsivaizduoju, kaip Sartre einanti sekmanį ryte 11 dieną, nežinanti, kur eina, Inga kažkur, tavęs jau paskelbusi paiešką visą Neringos policiją, o tu ten kažkur prie, prie Kaliningrado, šauki, ūbau ir vėjas nešioja tavo menka buselė. Nepavyks. Aš ten nesu kaip sembovis ir praktiškai ten manęs neįmanoma palikti Neringui kažkur vietoj, kad aš nežinočiau, kur esu. Bet, jau, bet va tave tai tikrai aš pasistengsiu. Bet paskutiniu momentu, kai tu jau tu įkirsi tą pavojingą zoną, kur Rusijos pasieniečiai jau tavęs laukia su šuniu ir, ir su, su, su erekcijom. Mes su Inga tave su kokiu nors šituogi vizdichodu išgelbėjom. Gerai. Arūnas Valinskas, ačiū tau didelis, kad radai laiko, mes matomės vėl kažkur po mėnesį. Taip, pasiskambysim, susitiksim, jau žinosim, kiek aukso medalį laimėjom, arba kiek nelaimėjom. Tai ačiū visiems ir iki kito karto. Būkit laimingi, sveiki ir taikaus dangaus. Iki. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.